vakaras, mėlyi krepšinio bičiuliai, su jumis sveikinamės iš Alytaus sporto ir rekreacijos rūmų. Šią įsimintiną Lietuvai dieną, kovo 11-oji, Lietuvos valstybės nepriklausomybės atkūrimo diena, ir noriu su švente jus pasveikinti visus mūsų krepšinio draugus. O šiandien čia Alytuje BetSafe LKL čempionato batalijos ir vietos Alytaus Dzūkijos komanda susitinka su Panevėžio Lietkabelio ekipa. Abi komandos fiksuoja kol kas tikrai ne pačias maloniausias serijas. Pastarąjį kartą Panevėžio Lietkabelio komanda išvykoje laimėjo lapkričio 12 dieną. Praėjusių metų lapkričio 12 dieną, kuomet Kėdainiuose įveikė Nevėžio komandą. Taigi jau 5 mėnesiai be pergalės LKL čempionato rungtynėse išvykoje. Tuo tarpu Alytaus Dzūkijos komanda pastarąjį kartą namuose Lietuvos krepšinio lygos dvikovą laimėjo gruodžio 18. Taigi 4 mėnesiai be pergalių namuose Alytaus komandai. Čia Panevėžio Lietkabelio komandos sudėtis. Šiandien panevėžiečiai rungtyniauja savo pilnu pajėgumu. Visi krepšininkai gali rungtyniauti, tiesa, nedidelę rankos traumą yra patyręs Darijušas Lavrinovičius, tačiau tai neturėtų užkirsti kelio veteranui šiandien pasirodyti. Ant parketo yra priešingų situacijų Alytaus Dzūkijos komandoje. Povilas Čiukinas tik esant reikalui pasirodys ant parketo. Jis yra susižeidęs pirštą, apie tai kalbėjome vienoje iš buvusių BetSafe LKL transliacijų. Tuo tarpu kibrietis Nikos Tilijanu taip pat gavęs traumą Karalius Mindaugo turės turnyro bronzinio finalo su Panevėžio Lietkabelio komanda metu. Dar nėra aišku, ar apskritai gali pasirodyti šiose rungtynėse. Jis apšilinėja su komanda, tačiau vėlgi tik matyt esant labai didžiuliui reikalui Nikas Tilijanu pasirodys aikštėje. Rungtynėms teisėjus Tomas Jesevičius, Mindaugas Večerskis ir Juozas Barkauskas. Turnyro lentelėje abi komandos užima skirtingas pozicijas. Šiuo metu alitiškiai rikiuojasi 8 vietoje, Panevėžio Lietkabelis ir toliau užima 4 poziciją. Netrukus turėtume išvysti abiejų komandų startinius penketus, taip ir yra. Panevėžio Lietkabelio komandoje rungtynės tokių penketukų pradeda Lorenzo Williamsas, Lukas Aukštikalnis, Simas Jesaitis, Vaidas Šepukaitis ir Žygimantas Kučas. Alytaus Dzūkijos penketas yra toks: Perišas Petį, Čarlzas Kelisonas, Paulius Petrilevičius, Anatolijus Kaširovas ir Gediminas Žalalis. O šias rungtynės mes komentuosime dviese. Sporto komentatoriai aš, Rytis Kazlauskas, ir mano kolega Vaidas Šeponis. Vaidai, sveikinu tave su švente. Labas vakaras ir klausimas tau. Karaliaus Mindaugo taurės turnyro bronzinio finalo metu Dzūkija metė rimtą kovą Panevėžio Lietkabeliui. Ar lygiai tokia pat rimtą kovą Dzūkai gali mesti ir čia BetSafe LKL čempionato rungtynėse Alytuje? Tai pirmiausia, ryte ačiū už sveikinimus. Sveikas, sveiki visi krepšinio gerbėjai. Labai sunku pasakyti, alytiškiai demonstruoja labai banguotą žaidimą. Puikias rungtynės keičia itin prasti mačai. Sakyčiau, jeigu būtų visiškai sveiki Stilijanu ir Čiukinas, Dzūkija tikrai galėtų savo aikštėje gana rimtai kipti atlapus panevėžiečiams. Na, dabar situacija sudėtingesnė, 3 pralaimėjimus iš eilės pastaruoju metu patyrė Dzūkija. Na ir apskritai sezono pradžia buvo daug žadanti, tačiau komandoje pasikeitė labai daug žaidėjų. Dar, manau, reikia laiko ir naujam vyriausiam treneriui Alarui Varokui, kuriems krepšininkams pritapti prie komandos. Na ir, aišku, Dzūkijos labai šlubuoja puolimas. Komanda paskutinę vietą užima lygoje pagal pelnytus taškus, paskutinę pagal baudų metimų tikslumą, tik prieš paskutinį Lietiškį yra pagal 2 taškų taiklumą ir pagal rezultatyvius perdavimus. Na, manau, tikrai favoritas šiandien yra Lietkabelis ir prognozuoju, kad panevėžiečiai nutrauks tą 5 iš eilės pralaimėjimų išvykose seriją. Taip, čia pirmoji rungtynių ataka. Simas Jesaitis pabandė ją užbaigti įsiverždamas į Alytaus Dzūkijos komandos baudos aikštelę. Metimas netikslus, šeimininkai gauna savo pirmąją progą. Kelisonas Žalalis ir kamuolio prašo ant ūselio Paulius Petrilevičius. Prieš jį Žygimantas Kučas. Galima pabandyti pažaisti vienas prieš vieną. Petrilevičius yra daugiausiai pražangų išprovokuojantis žaidėjas Lietuvos krepšinio lygoje. Dabar be Skučio pražangos, tačiau 2 taškai yra krepšyje ir savo sąskaitą šiose rungtynėse pirmieji atsidaro Dzūkai. Taip, Paulius Petrilevičius, sakyti, daugiausia naudingumo balų renkantis Dzūkijos komandos krepšininkas. Tikrai puikus Dzūkijos pirkinys prieš šį sezoną, persivėlio iš Kėdainių Nevėžio. Tai tikrai gana aukšto lygio yra puolėjas ir demonstruoja dabar neįtikėtiną stabilumą. 7 LKL rungtynėse iš eilės pelno 2-ženklį taškų skaičių ir pagerino net kovą dėl atšokusių kamuolių. Per 6 pastarąsias rungtynės vidutiniškai ima po 7 kamuolius po lenta, kai šiaip vidutiniškai atkovoja po 4,5.
Na, tokiame sezone, kuriame trūksta asmenybių Alytaus komandoje, Paulius Petrilevičius tikrai labai maloniai dzūkus ir galiams iškrenta iš konteksto. Kaip ir minėjai, Vaida yra vienas ryškiausių savo komandos žaidėjų, jeigu ne pats ryškiausias. Taip pat aiškiai matome jo ryškumą ir visos lygos kontekste. Čia pražanga Lukui Aukštikalniui, kuris bandė neleisti Čarlzui Kelisonui prabėgti palei galinę liniją. Panevėžio Lietkabelio komandos jaunas ir jau ilgametis krepšininkas. Na ir šį sezoną rungtyniauja naudingiau nei praėjusį. Štai praėjusiame ture į Pasvalio pieno žvaigždžių krepšį pataikė 4 tritaškius iš 6 ir apskritai iš toli atakuoja 48% tikslumu. Ir tame mažajame taurės varžybų finale su Dzūkija jis tada pelnė 20 taškų irgi įskraidino 5 tolimus metimus iš 7 mėginimų. Taip, vienas ryškiausių Luko Aukštikalnio rungtynių apskritai Panevėžio Lietkabelio komandoje savo karjeroje. Čia perimtas kamuolys, aktyvi Dzūkų gynyba, gynėjai čia perrišas petį. Yra sustabdytas ir tvirto kūną turinti žaidėjas iš naujo rikiuoja savo komandos ataką. Žalalis. Tai Perišas Peti puikiai žaidė Karaliaus Mindaugo taurės visose rungtynėse ir kol kas labai blankiai kažkodėl atrodo LKL mačuose. Tačiau galime išskirti vieną gerą jo statistikos rodiklį. Kovo dėl atšokusių kamuolių iš karto sužaidęs vos 4 rungtynės tapo daugiausiai per rungtynės kamuolių savo komandoje nusiimančių žaidėjų. Ir toks paradoksas, jo ūgis tik 1,86 cm, vienas žemiausių komandoje, aš tik žemesnis Paulius Danisevičius, bet kas labai jam nekrenta. Tai dvitaškių taiklumas LKL čempionate tik 24%. Taip, gerai ginasi, puikiai perima kamuolius, ne tik pagal atkovotus kamuolius komandoje dabar pirmas, nors sužaidėti 4 rungtynės, tačiau ir pagal perimtus per rungtynės kamuolius. Petrilevičius dar kartą žaidžia prieš Žygimantas Kučą, ten į pagalbą grasino ateiti ir Vaidas Čepukaitis, tačiau atsitraukęs nuo Čepukaičio, vėl įveikė Skučo gynybą Paulius Petrilevičius. Taip, Skučas neblogai besiginantis žaidėjas, bet 2 kartus pralaimėjo mikrodvikovas tiesioginiam oponentui. Ir Čepukaitis, beje, alitiškis šiame mieste gimęs dabartinis Lietkabelio vidurio puolėjas. Dar kartą gauna kamuolį Petrilevičius, rodo žaisti plačiau savo komandos draugams. Dabar jau Čepukaitis atėjo į pagalbą Simui Jasaičiui, ką ir turėjo daryti, tačiau pražanga įrašoma būtent vidurio puolėjų iš Panevėžio Lietkabelio komandos, kuris nes... Ne, Simui Jasaičiui įrašoma pirmoji pražanga, susidarė įspūdis, kad Čepukaitis trenkė per rankas Pauliui Petrilevičiui, kaip ten bebūtų, Lietkabeliui fiksuojama jau trečioji komandinė nuobauda sužaidus vos kiek daugiau negu 2 minutės. Čepukaitis keičiamas, aikštėje Kšištofas Lavrinovičius. Ja, Darišui Lavrinovičiui įsimetė infekciją rankoje, beveik savaitę jis nesitreniravo. Taip pat Čiurna buvo pasitempę savaitės pradžioje Dominikas Mavra, vos nesuklysta panevėžiečiai. Irgi tik vakar pradėjo treniruotis kruatas ir nežinia, kiek laiko jis šiandien praleis aikštėje, kol kas jis nerungtyniauja. Taip, tai yra minimalių problemų rinkinys tiek vienoje, tiek ir kitoje komandoje. Tačiau, kaip ir minėjome prieš rungtynes, Alytaus klube su klaustuku yra Povilas Čiukinas ir kiprietis Nikas Telijano. Ar jie pasirodys aikštėje, pamatysime jau būtent šio susitikimo metu. Dabar Panevėžio Lietkabelio komanda bando pataikyti pirmąjį metimą į žaidimo. Čia pražanga. Yra fiksuojama Perišui Peti. Perišas Peti, taip, 37 balus net surinko Karaliaus Mindaugo taurės turnyro mače su Klaipėdos Neptūnu. Fantastiškas jo buvo pasirodymas. Vėlgi, tos rungtynės buvo geriausios Alytaus Dzūkijos komandai per pastaruosius kelis sezonus. Jos leido patekti tarp 4 stipriausių taurės turnyro komandų. Čia Skučas iš toli atakuoja, žinoma, prieš jį galima taikyti gynybinę riziką. Skučas nors ir per rungtynės kartais pataiko vieną kitą tolimą metimą, tačiau tikrai nėra užtikrintas snaiperis. Taip, prieš Skučio, prieš Tarolį, kuris dabar ant suolo galima esant reikalui tikrai atsitraukti. Beje, Skučas praėjusiame ture sužaidė karjeros rezultatyviausias rungtynės, 20 taškų įmetė į Pasvalio pieno žvaigždžių krepšį. Nu, Dzūkai kalbėjome, po geros sezono pradžios, kuomet per 10 rungtynių iškovojo 5 pergalės, vėliau buvo priversti turnyro lentelėje iš 5 pozicijos keliauti žemyn. Čia Simas Jasaitis, jo reidas nuo vienos pakrantės iki kitos, kaip mėgstama sakyti, 2 taškai ir dar varžovo pražanga. Taip, šiek tiek netikėta, Simas Jasaitis pirmasis nubėgo į greitą puolimą.
tikrai ne pats greičiausias toli gražu Lietkabelio žaidėjas. Na, juoda diena buvo jam, kai žaidė Panevėžio komanda su Pasvalio ekipa, tada nepelnė nė taško per 22 minutes. Taip, labai banguotai rungtyniauja Simas Jasaitis šiame sezone. Buvo tikrai labai įspūdingų pasirodymų. Tritaškius meta beveik 40% tikslumu, tačiau vėlgi stabilumo trūksta Simui Jasaičiui. Čia Perišas Peti užtvarą jam stato Anatolijus Kaširovas, sužaidžia pikempopą. Dzūkai tarpusavyje, taškų nėra, reikia grįžti į gynybą. Pabandė greitai pereiti į varžovą aikštės pusę Panevėžio Lietkabelis. Dabar Skučas jau statė užtvarą Lorenzo Williamsui. Williamsas iš pradžių atsisakė Skučio paslaugų, dabar Skučas bando priimti kamuolį ant muselio. Žaidžia prieš Gediminą Žolalį. Ir... Na, va, neturi įvaldęs puskablio kairę ranką Žygimantas Skučas. Dabar, kai tik prašėsi toks metimas, takavo dešinę iš nepatogios padėties. Ir čia Skučas apsigina prieš Perišą Petį. Stiprus kontaktas, bet pražangos nėra. Taip, tačiau kamuolys lieka Alytaus Dzūkijos komandos žaidėjų rankose. Skučas nenori su tuo sutikti, tačiau greitai debatai yra nugesinami. O ant parketo pasirodo Alnas Vigincas. Dzūkijos komandoje keičiamas rusas Anatolijus Kaširovas. Ir Vigincas, kurio taip pat gero žaidimo dar laukia Dzūkijos komandos sirgalių armija, žengė į aikštę pirmą kartą šiame mače. Trejos rungtynės, po 4 taškus pelno, po 4 kamuolius atsikovoja. Dar nėra pataikęs nė vieno tritaškio, nors atakavo 4 kartus iš toli šį sezoną. Taip, būtent su mintimi, kiek išplėsti aikštę, kiek išplėsti polimą į komandą atvyko Alanas Vigincas, tačiau dabar jis įrodo, kad ir gali pataikyti iš tolimesnių distancijų, mintamas tritaškio liniją įmeta amerikietis. Taip, jis tikrai gali įmesti, turi taiklę ranką. Ta demonstravo vieną ir Karaliaus Mindaugo turės turnyro ketvirtfinalyje su Klaipėdos Neptūno komanda. Čia Dzūkai ir toliau pirmauja, o dovanėlė iš Panevėžiečių prarastas kamuolys ir dar viena papildoma proga Dzūkijai. Labai skurdus kol kas Lietkabelio puolimas per daugiau nei 4 minutės sukrapštyti vos 4 taškeliai. Na, gali džiaugtis Panevėžiečiai tik tuo, kad ir Dzūkai nespindi puolime. 7 taškai taip pat nėra pyragai per sužaistą laiką. Skirtumas tarp komandų išlieka tas pats. 3 taškai Williamsas iš toli, vienas iš geresnių metikų, bent jau šio sezono plotmėje. Williamsas. Williamsas buvo pripažinti, čia taškai, Kelisono taškai. Williamsas buvo geriausias LKL vasario mėnesio krepšininkas. Štai mačia su Šiauliais buvo surinkęs 34 naudingumo balus. Ir dabar iškritus, tiksliau komandoje nebesant Adui Juškevičiui, kuris persikėlė į Turkiją, Lorenzo Williamsas komandoje žygiuoja antroje vietoje pagal pataikytus tritaškus metimus, kurių yra įsūdęs 26. Tiesa, meta 35% tikslumu, nors tai nėra aukštas pataikymo procentas. Pastaruoju metu Williamsas tritaškus metė tikrai neblogai. Puikiai, per 3 paskutinius mačius pataikė 8 tritaškius iš 14. LKL čempionate renka po 16 taškų. Per mano minėtas pastarąsias 3 rungtynes vidutiniškai atlieka po 6 perdavimus. Aš dar puikiai pamenu Vaidai tą atkarpą sezone, kuomet Lorenzo Williamsas buvo gavęs traumą, grįžo į komandos rikiuotę ir atrodė tikrai labai prastai. Netgi kai kurie krepšinio ekspertai sirgaliai stebėjosi, ar čia yra tas pats Lorenzo Williamsas sugrįžęs ant parketo, ar nėra kažkoks jo pusbrolis ar brolis dvynys, kuris žaidė tikrai labai kraupiai rungtynėmis atkarpomis. O dabar Lorenzo Williamsas atrodo sugrįžo jam į prastą formą. Taip, tokia buvo klastinga klubo trauma, vis atsinaujindavo, na, bet atrodo pagaliau dabar išsilaidžia visas žaizdas pagrindinis Lietkabelio žaidėjas. Dar galima sakyti, laiku tą padarė, kadangi pačios aršiausios kovos dar tik laukia Lietkabelio Lietuvos krepšinio lygoje. Čia Kelisonas ir toliau niekaip negali suderinti savo taikiklio iš toliau. O perimtas kamuolys jau iš Kelisono pusės gynyboje. Navickas sustabdo puolimą ir pataiko iš eigos. Du taškai. Taip, Dzūkijai dabar trūksta gero Navicko žaidimo pastaruoju metu Eurolygoje. Per 3 rungtynes vidutiniškai tik buvo 2 taškus renka. Apskritai, LKL čempionate su Žalgiriu ir Šiauliais nepelnė ne vieno taško. Taip, Eurolygoje yra žaidęs tasi labai labai senai, o čia... Taip, buvęs Žalgirio žaidėjas Navickas. O čia apsigina Dzūkai. Pražangos polime nėra, pražanga fiksuojama Lavrinovičiui. Kšištofas prasižengia. Ir čia Alytuje skelbiama reklaminė minutės per traukėlę. Mes greitai grįšime.
Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Prieš rungtynes nuskambėjo Lietuvos Respublikos himnas, per šią minutės pertraukėlę nuskambėjo ir Dzūkijos nacionalinis himnas, taigi tikra himnų diena, o čia sužaidus beveik 6 minutės rungtynėse, 11-6 priekyje Alytaus Dzūkijos krepšininkai. Įdomu tai, kad abi komandos labai retai žiūri į krepšį atakuodamos iš tolimų distancijų. Dzūkai išmetė tik vieną tolimą metimą, kurio autorius pramesto tritaškio autorius Perišas Peti. Du kartus iš tolimą metė Lietkabelis, po kartą prametė Skučas ir Viljamsas. Taip, Žanis Peineris aikštėje, toliau rungtyniauja Tarolis, taip pat yra ir Leunavičius. Kaširovas, arčiau krepšio, gauna bloką nuo Kšištofo Lavrinovičiaus, kamuolys lieka šeimininkų rankose, tiesa tik 2 sekundės iki atakos pabaigos. Koks sudėtingas Žalalio bandymas užpulti varžovų krepšį, daugiau desperatiškas bandymas negu rimtas pasikėsinimas. Žalalis mačia su Žalgiriu net 34 minutės rungtyniavo ir žaidė naudingai, 9 taškus pelnė, pataikė visus 4 savo metimus. O čia pražanga prieš Kšištofo Lavrinovičių. Na, pamatėme Gintarą Leonavičio aikštėje, kitoje barikadų pusėje yra ir Tomas Pačiesas jaunesnysis, du žaidėjai, kurių tėčiai yra buvę krepšininkai, taip pat ir krepšinio treneriai, ir turi lygiai tokius pat vardus ir pavardes, kaip ir tėčiai ir sūnus. Įdomus sutapimas yra dabar ir Tomas Pačiesas vyresnysis arenoje. Štai jo sūnus kairėje. Kastilijano kol kas ant suolo ir galbūt šiandien visai nepasirodys aikštėje. Beje, Lietkabelis taikliausiai visoje lygoje meta baudas 79% taiklumu, o Dzūkija paskutinėje vietoje šioje statistikos kategorijoje taiklumas tik 71%. Na, kalbant apie metimus, o, labai gražiai ataka. Fantastiškas Navicko perdavimas Žalaliui. Na, kažkas panašaus būdavo matoma, kuomet Alejandro Hernandezas rungtyniaudavo Alytaus Dzūkijos komandoje. Jam pasitraukus tokių gražių atakų skaičių sumažėjo. Navickas šiek tiek leido prisiminti ispano aurą čia Alytuje. Wow! Janis Peineris. Latvijo plaktukas į Dzūkų krepšį 13-10. Intensyvėja ir panevežėčių polimas. Na, Peineris irgi banguotai žaidžia šį sezoną. Pastaruoju metu atrodo vėl įgijo neblogą sportinę formą. Na, bet pasakysiu tą faktą, gal mažai kas žino, gal ir turite, nežinai, rimtų problemų su širdimi turi Žanis Peineris, taip pat kaip ir Janis Tima, kitas Latvijos krepšininkas, kuris atstovauja Baskonė ir galbūt su tuo susijęs kartais jo toks banguotas žaidimas. Atrodo, kartais visai Latvijas būna išnykęs aikštėje ir būno šešėlėje. Danisevičius meta baudas. Turėjo menyje, kad kūnas neleidžia ilgų sezono atkarpų žaisti panašių ritmų, ar ne? Taip, ir Janiui Timui ilgai buvo ribojimas žaidimo laikas ir Sankt Peterburgo Zenite taip pat. Na, belieka tikėtis, kad Panevėžio Lietkabelio Latvis dar pademonstruos gerą seriją. Sezono jis pradėjo pasakiškai, sezono vidurys jau nebetoks sėkmingas Latvijui. Ir Dominikas Mavra aikštėje vakar treniravosi, prieš tai kelias dienas praleido, nes stipriai nykstelėjo čiurną per treniruotę. Ir pasakysiu faktą, kad Mavra, vienas brangiausių Lietkabelio žaidėjų, uždirba daugiau nei 10 tūkstančių eurų per sezoną. Panašiai, kiek gaudavo Adas Iškevičius. Adas Iškevičius uždirba 12 tūkstančių, tai panašiai gauna ir Dominikas Mavra. Man tikrai truputį keista, nes štai... Čia praranda kamuolį Dominikas Mavra, nespėja gražinti per 5 sekundes į aikštę.
Tai kol kas uždirbamų eurų, 10 tūkstančių eurų per mėnesį dar nesugebėjo įrodyti. Jis buvo laikomas prieš keletą itin talentingų žaidėjų, pastaruoju metu jo progresas sustojo, jis tokios man neturi išskirtinės savybės, nėra nei geras snaiperis, nei labai greitas, nei puikiai besiginantis žaidėjas. Čia puikiai žaidžia Danisevičius su Kaširovu ir Rusas vėlgi sustoja, atakuoja iš vidutinio nuotolio bei pataiko 17-10. Alaro Varoko auglėtiniai ir toliau. Kol kas kontroliuoja situaciją šiuose rungtynėse. Dominikas Mavra. Perdaimas Taroli. Tarolis suabejojo savo galimybėmis iš toli netakavo. Štai vienas iš tų didžiausių Tarolio žaidimo trūkumų. Jis nėra patikimas snaiperis, pats tą puikiai supranta ir būdamas laisvas nemetė. Alanas Vaikinsas prieš Kšištofą Labrinočių rado laisvės metimui puskablių. Taškų nėra, kamuolys vėlgi dzūkų rankose. Taip, tiesiog tragiškas pirmasis kėlinys Panevėžio Lietkabeliui. Tokį svetimų aikščių kompleksą Sidrom, atrodo, jaučia panevėžiečiai ir toliau. Na, kita vertus, dar tik pirmasis kėlinys. Keičiamas Tarolis. Na, ja, Tarolis šį sezoną žaidžia gerokai trumpiau nei praėjusį, tik po 12 minučių rungtyniauja. Čia vietinė futbolo žvaigždė Lukas Kochanauskas. O nuo baudų metimo linijos pataiko Anatolijus Kaširovas. 18-10. Platus tavo kiratis. Ryti pažįsti visus sporto šakų atstovus. Tik iš Alytaus. Anatolijus Kaširovas pataiko abu baudų metimus. Ketvirtasis iš eilės Ruso taškas. Plius 9 taškai šeimininkams ir tiksi prieš paskutinę. Pirmojo kėlinio minutė. Dominikas Mavra. Atmestas kamuolys Kšištofui Labrinočiui, čia tikriausiai Elnas Vaikinsas pražiopsojo, jog iš toli meta nedanotas Tarolis, o būtent Kšištofas Labrinočius, kuris gali pataikyti, atsiprašė vėliau amerikietis už savo tinginiavimą gynyboje. Sušinskas, arčiau krepšio, 2+1. Mavra kepštelė švelniai per ranką varžovai, bandė galbūt išmušti kamuolį. Mindaugas Sušinskas pelno savo pirmosius taškus šios dienos rungtynėse. Na, vienareikšmiškai jo lūžio sezonas yra šis sezonas Alytaus Dzūkijos komandoje, nors rungtyniauja jau ne pirmus metus Alytuje. Jaunas krepšininkas šiame sezone fiksuoja po 6 taškus. Galbūt kiek su Kauno Žalgiriu atrodė jį sutrikęs rungtynėse Kaune praėjusiame ture, tačiau kiek vėliau ir jis sugebėjo demonstruoti geresnį, patikimesnį žaidimą. Čia perimtas kamuolys. Atrodo, Kaširovas yra perimto kamuolio autorius, prie jo vėliau pirmasis pribėgo Navickas. Kaširovas, taškai krepšyje. Tokie minkštoki lankai. Čia Lietuvos arenoje kamuolys dažnai pašokinėjęs ant lanko krenta į krepšį. 24-13, kaip netikėtai klostosi rungtynėse ir Ramūno Butauto minutės pertraukėlė. Itališka laisvalaikio pranga visai šeimai. Rule number one, in flavor we trust. Canes, change your soda. Šių laikai baigėsi. Findy.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Grįžtame į Lins 24-13. Toks rezultatas liko žaisti 1 minutę ir 10 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Priminsiu, Panevėžio Lietkabelio komanda ir toliau bando išlipti iš pralaimėjimų išvykose sindromo. 119 dienų be pergalės, bet Safe LKL čempionate išvykų rungtynėse 5 iš eilės pralaimėjimai. Na, atrodo, nedaug rungtynių buvo išvykose. Lietkabelis žaidė nemažai rungtynių iš eilės namuose, tad pergalių tų buvo. Čempionate, tačiau išvykose pergalė pastaroji pasiekta labai seniai. Čia Leonavičius atiduoda kamuolį Peineriui. Ne itin gera ataka, nebuvo ji tokia, kokia norėtų Ramūnas Būdautas. Skučas atsikovoja kamuolį ir nepataiko jis. Kairė ranka metė ir matyt dėl to metimas buvo netikslus.
Na, galėtų išmokti ir puskablį savo silpnąją ranką Žygimantas Skučas. Žiūrėkim, kaip Edgaras Ulanovas išmoko atlikti puskablį silpnąją savo dešinę ranką. Navickas. Na, jeigu neturėsime omenyje Niko Stilijano, kuris dar sužaidė gana mažai rungtynių Alytaus Dzūkijos komandoje, Gediminas Navickas yra vienintelis krepšininkas pataikęs daugiau tritaškių sezone, negu žaidęs rungtynių Alytaus Dzūkijos komandoje. Joks kitas žaidėjas statistiškai per rungtynes, na, žinoma, vėlgi išskyrus Niką Stilijano, per rungtynes nepataiko daugiau negu vieno tritaškio metimo. Toks yra vienintelis Gediminas Navickas. Komandoje buvo Keitinas Reinhardas, jo nebėra, buvo Alejandro Hernandezas, taip pat jo nebėra, žodžiu, liko iš patikimės metikų tik Navickas. Taip, bet Navickas jau dabar buvo, iki tol buvo trejos rungtynės iš eilės, kai nekarto nepataikė iš toli. Tiesa, per tuos tris mačius tik tris kartus jis atakavo iš tolimos distancijos. Taip, šlubuoja ir Navicko žaidimas pastaruoju metu, tą galime drąsiai kalbėti. O čia skelbiama dar viena minutės pertraukėlė. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Ir vėl Alytuje 27-14, kol kas labai netikėtas rezultatas, tačiau toks netikėtas rezultatas labai patinka Tomui Pačėsui, kuris rungtynės stebi tribūnose, tai yra vienas iš Alytaus klubo vadovų, o čia statistika jūsų ekranuose. Lietkabelis jau suklydo net 6 kartus, taip pat dvitaškius panevėžiečiai meta tik 20% tikslumu, kai šeimininkai tą daro 56% pataikymų, abi komandos yra pataikiusios tik po vieną tolimą metimą, Dzūkai apskritai metė tik 2 kartus iš toli, vienas iki pataikė Navickas, Lietkabelio komandoje vieną tritaškį yra realizavęs Kšištupas. Tai klaidos, kažkokia chroniška Lietkabelio klaida. Ši Lietkabelio problema šį sezoną komanda padaro po 14 klaidų. Dažniau klysta tik Šiauliai. Mavra pabėgęs taškai iš pokrepčio. 27-16. Ir Alaro Varoko atsakomieji veiksmai sekantį minutės per trukėlę. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating, reacting, it's all more intelligent. The new E-Class, we call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Taigi net 11 taškų Dzūkijos persvara po pirmojo kėlinio. Algirdai, ar galima buvo numatyti tokius įvykius aikštėje? Numatyti gal ir negali, aišku, bet
Vienas dalykas, tai aišku, dar būtų tas ieškojimų keli, ieško optimalios sudėties, dar niekaip neranda. Tai vienas dalykas, kitas dalykas, kas liečia tą pačią Dzūkiją. Pažiūrėkit, kaip kietai ginasi, agresyviai ir kietai. Visi metimai iš baudos aikštelės kontakte yra. Tai yra va čia laikinio krepšinio pavyzdys. Dar vienas dalykas, ramybė, užtikrintumas puolime. Tokia dvelkia ramybė nuo estų, trenerių, kadangi estas ramus, ane, tas labai persiduoda komandai, šaunuoliai. Mes keliaujame į antrąjį kelinį. Ačiū Ervinui, ačiū Algirdui, taigi baigėsi pirmos 10 žaidimo minučių ir antrąją 10 minučių atkarpą Lietkabelis pradėjo netikslių metimų. Čia Kaširovas, vėlgi dar vienas jo metimas iš vidutinio nuotolio po gauto komandos gynėjo perdavimo ir dar du ruso taškai, devintasis Kaširovo taškas, kažkas neįtikėtino. Taip, jau viršijo savo pelnomų taškų vidurkį, rusas iki šio mačo įmesdavo po 7,6 taško. Ir kas svarbiausia, savo pirmosius 7 taškus rusas surinko labai greitoje pirmojo kėlinio atkarpoje, kuomet padėjo savo komandai atsispirti šiose rungtynėse ir susikrauti didesnį pranašumą. Ir toliau 13 taškų skirtumas tarp komandų yra tikrai didelis, turint omenyje, kad rungtynės dar tik įsivažiuoja. Čia fiksuojami žingsniai. Bet Lietkabelis neišsprendė tos problemos, apie kurią kalbėjau, tai yra dėl klaidų. Ir prie Arturo Štalbergo tiesiog panevėžiečiai klysdavo paprasčiausiose situacijose. Atėjus Ramūnui Būtautui situacija veikai nepasikeitė. Dažnos klaidos tiesiog skandino Panevėžio komandą. Ir aišku, pasitraukus Adui Iškevičiaus, sakyčiau, tikrai Panevėžio ekipa susilpnėjo. Dominikas Mavra, manau, tikrai ne to kalibro žaidėjas. Na, tų klaidų sąlyginai yra mažiau, kuomet komandos atakoms vadovauja Lorenzo Williamsas, patikimesnis žaidėjas čia Paulius Danisevičius, smėgė savo pirmąjį tolimą metimą, tačiau šiaip tai labai jau fenomenaliai skambantis faktas, kad tokia patyrusi komanda tiek dažnai klysta. Taip, tai yra, na, netikėta. Čia geras Kučo perdavimas ten po krepšių buvusiam Dominikui Mavrai, dabar klaidelė iš Pauliaus Danisevičiaus. Ten Mavra pelnė lemiamą metimą taurės turnyro mažajame finale prieš Dzūkiją ir buvo išrinktas Mavra į simbolinį finalo ketverto penketą. Na, labai buvo intriguojant rungtynių pabaiga. Ramūnas Būdautas nubraižė tikslų derinį su keliomis opcijomis ir būtent po to derinio Mavra pelnė tuos du taškus ir padėjo įtvirtinti pergalę Lietkabelio komandai bei iškovoti trečiąją vietą. Čia Skučas po krepšių laužė drąsiai, pelno du taškus. 32-20. Intensyvi antrojo kėlinio pradžia. Daug energijos, daug agresijos iš Panevėžio Lietkabelio. Tiesa, kol kas gynyboje dar ne visi reikalai yra geri. Navickas arčiau krepšio, kaip apgauna Lorenzo Williamsą, kuris pasitraukė iš kelio Navickui bei pelno du taškus, dabar jau patyręs gynėjas Alytaus Dzūkijos komandoje. Taip, dabar retokai matome šį sezoną, turbūt Ramūnas Būtautas, na, taupo tą kozirį svarbiausiams kovoms. Turėjome į tai, kad priekinę liniją sudaro Tarolis su Skuču. Tiesa, dabar keitimas, tai abu labai mobilūs sunkieji kraštai, tik bėda ta, kad jie nelabai gali išplėsti puolimo. Tai ir prasti tritaškių metikai, bet jie gali keistis ginamaisiais. Tada visi penki panevėžiečiai gali keistis gynyboje po varžovų užtvarų. Tačiau taip, tas faktas netvarka, kad Tarolis ir Skučas negali pataikyti iš toli ir Dzūkai gali susispausti savoje baudos aikštelėje, taip rizikuoti ir palikti laisvus atakos kraštus. Na, įmesti jie kartais gali, Skučio šį sezoną iš toli atakuoja, kaip jam tik neblogai, 34% tikslumu. Čia Čepukaičio stepautas, vos nesuklysta Peti. Dabar Kaširovo stiliumi metė Paulius Petrilevičius iš artimesnio vidutinio nuotolio, taškų nėra. Williamsas pabandė greitai su komandos draugais pereiti į varžovo aikštės pusę, Jesaitis. Čepukaitis slysteli Skučas ir atrodo tas slystelėjimas buvo su nedideliu kojos kryptelėjimu. Taip, matysim netrukus pakartojimą. Ne, ne kryptelė, atrodo kojas. Na, visgi šlupčioje Žygimantas Kučas, galbūt toks pirminis, kiek didesnis skausmas, vėliau jį tikrai išsivaikščio žaidėjas. Ačiū už pakartojimą, puikus režisierius Mykolo Domavičiaus darbas ir tęsiasi rungtynės 34-20 Dzūkijos naudai. Lorenzo Williamsas ir toliau sudaro gynėjų tandemą su Dominiku Mavra. Šiaip jau juos dažniau matydavome vienas kitą keičiančius, leidžiančius vienam ar kitam pailsėti. Čia Čepukaitis paskutinėmis atakos sekundėmis pataiko į krepšį.
Ir aktyvi Dominiko Mavros gynyba, kuri pasiteisino kroatas, priverčia suklysti Gediminą Navicką. Kas dar išas Lavrinovičius, tik patarimais padeda komandos draugams, irgi nežinia, ar šiandien jis apskritai rungtyniaus ar ne. Beje, įdomus faktas, šiandien Lietuvos krepšinio lygos TV studijoje dirbantis Algirdas Brazys yra treniravęs abi šias ekipas, tiek Alitaus miesto reprezentacinę komandą, tuomet Alita, tiek ir Panevėžio Lietkabelį. Ir būtent su Algirdu Braziu prieš akiją kaip vyriausiųjų trenerių, Alitaus miesto krepšinio klubas ir iškovojo savo pastaruosius apdovanojimus Lietuvos krepšinio lygoje, kuomet tapo bronzos medalių savininkais. O Tomas Pačiasas tikrai nori, kad tie laikai sugrįžtų. Algirdas pats Brazys yra trumpai yra žaidęs Panevėžio Lietkabelyje. Čia arčiau krepšio bando brautis Kšištofas, jo metimas puskabliu, labai sunkus metimas, aukšta trajektorija, paleistas kamuolys, taškų nėra. Perišas Peti jau kontroliuoja dzūkų ataką. Priešysimas Jezaitis, reikia prižiūrėti itin atidžiai Perišą Peti. Kašyrovas ir toliau kaip užsivedęs metą vidutinio nuotolio metimus. Čia Pukaičio gynybos klaida, na kai tavo, kai Kašyrovas siunčia vieną kamuolį po kito į panevėžiečių krepšį, na negalima taip nuo jo atsitraukti. Nebuvo jokios būtinybės čia Pukaičiui būti arti krepšio dabar. Juolab, kad tai yra Ruso stiprioji žaidimo pusė, jis nėra toks geras žaidžiant vienas prieš vieną nugarą, kiek kalbant apie tolimesnių distancijų metimus. Taip, šiandien Kašyrovas tiesiog žyba. Ir labai keista, kad Rusui yra leidžiama atakuoti iš tokio nuotolio. Taip, jeigu jis stovėtų prie trijų taškų linijos, galbūt tokiu atveju tikrai galima tos rankos taip arti ir nelaikyti, tačiau vidutinio nuotolio metimai yra Kašyrovo duona. Patenkintas Salaras Varakas, dabar jis sudina ant suolo Gediminą Navicką, Čelzas Kelisnas, žaidėjas, kurio pasirodymas Alitaus klube kol kas negali būti įvertintas aukštų pažymių, pasirodant parketą. Bet neblogai sužaidė mačia su Žalgiriu, Kelisonas pelnė 11 taškų. Kašyrovas priverčia prasižengti Vaidą Čepukaitį, na, gerokai atrodo motivuota šiandieną pasirodyti puikiai Anatolijus Kašyrovas, džiaugiasi ir komandos draugai jo sėkme. Taip, šypsosi Kašyrovas, labai patenkinta savo žaidimu. Na, 11 taškų vien per pirmąją rungtynių dalį, bent jau aš šiame sezone tokio Ruso pasirodymo dar nebuvau matęs. Galima atsiversti ir jo rekordinius pasiekimus per kol kas dviejų sezonų karjerą Lietuvos krepšinio lygoje. Pasižiūrėsime, ar Rusas nesitaiko ir į savo rezultatyviausias rungtynės Alitaus klube. Na, jis turi ūgio persvarą, 2,15 m, turi ūgio persvarą prieš tiesioginius savo oponentus, bet daugiau metą šiandien iš vidutinio nuotolio. Taigi, jo geriausias sezono pelnytų taškų rezultatas yra 16. O karjeros rekordas Lietuvos krepšinio lygoje yra 23 taškai. Taigi iki abiejų atžymų tikrai galima nukeliauti, ypatingai iki geriausio sezono pasirodymo. Nesuprantu, kas darosi Lietkabeliui. 16 taškų deficitą turi panevėžiečiai. Ir čia Lietuvos arenoje reklamos minutės pertraukėlė. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės. Yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leis sau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind and skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Panevėžio Lietkabelio komandų trūksta iškaus lyderio Polina. Kšištofas yra pelnęs 5 taškus, Dominikas Mavra 4, toliau eilė krepšininkų pelniusių po 3 ar 2 taškus. Tuo tarpu Lietuvos Dzūkijoje turime aišku lyderį šios dienos rungtynių pirmosios dalies arba pirmųjų 15 bent jau minučių herojų Anatolijų Kašyrovą surinkusi 13 taškų. 7 yra pridėjęs Gediminas Navickas.
Taip, ir Lietkabeliui tikrai reikalinga pergalė. Žinau, panevėžiečiai tokį išsikėlę tikslą reguliariajame sezone užimti trečiąją vietą. Dabar jie trimis pergalėmis atsilieka nuo Neptūnų ir žaidė viena dvikova mažiau. Čia Tarolio taškai tikrai dar gali, manau, panevėžiečiai pasivyti klaipėdiečius, bet tačiau, jeigu demonstruos tokios kokybės krepšinį, tikrai, manau, dar gali nukristi ir žemiau. Na, ketvirtąją ir penktąją vietas skiria šešios pergalės, tačiau... Ne, taip, aš čia truputį pajokavau, aišku, beveik neįmanoma jau Lietkabeliui nukristi iš ketvirtosios pozicijos, na, bet komanda nori būti trečia, na, realiausiai galbūt lengviau, aišku, būtų žaisti, manau, prieš Lietuvos rytą nei prieš Žalgirį, panevėžiečiams pusfinalėje. Na ir po to, jeigu reiktų rungtyniauti mažajame finale, tada panevėžiečiai, ko gero, turėtų namų aikštės persvarą, jeigu pirmąją čempionato etapą baigtų treti, o ne ketvirti. Paulius Petrilevičius pelno savo penktąjį tašką. Įdomu tai, kad šiandien taškų dar nėra pelnęs ir Perišas Petik, kuris įsiliejęs į komandą, tapo vienu iš ryškesnių žaidėjų, tačiau yra kitų šiandien gerai rungtyniaujančių, o Mindaugas Ušinskas nusijama nuo varžovo galvų dar vieną kamuolį. Taip, Perišas Petik beje LKL čempionate pelno tik po 5 ir 80 taško. Štai, tik pasakėme ir iš karto jis imas iniciatyvos, veržė baudos aikštelę ir uždirba pražangą Dzūkijos amerikietis. Nors ir neturi stabilaus metimo iš tolimų distancijų, Perišas Petik tikrai gali draskyti varžovų gynybą tokiais prasiveržimais. Kalbėjome apie jo tritaškus metimus Karaliaus Mindaugo taurės turnyre, tačiau Lietuvos krepšinio lygoje iš tolimesnių distancijų dar nėra įsimėtęs Perišas Petik. Yra pataikęs 4 metimus iš 9, tas taiklumas neblogas, bet iki šio mačo buvo pataikęs 5 dvitaškius iš 21 bandymo. Taip. O čia nuo baudų metimo linijos neklysta Perišas Petik, nors paradoksalu yra tai, kad iki šių rungtynių per tas sužaistas 4 rungtynės BetSafe LKL čempionate Perišas Petik metė 5 baudas, pataikė tik vieną. Taip. 17 taškų skiria ekipas, na... Negaliu patikėti, kas čia vyksta. Ekstremumai vyksta čia Lietuvoje Žanis Peineris, jo įsiveržimas su atmetimu Lukui Aukštikalniui stringa, dar viena Lietkabelio komandos ataka, čia, na, tiesiog pasiseka Kšištofui Lavrinovičiui, išplėšė tokią netikėtą pražangą. Taip, Kašyrovo, aišku, kiek trūksta koordinacijos, Lietokas vidurio polėjas apmaudžiai labai prasižengė ir to būdu išgelbėjo Lietkabelio ataką. Na, sakykime taip, jeigu šiandieną polime nežibėtų Rusas, už darbą gynyboje būtų galima parašyti ir prastesnį pažymį. Matėme, kaip buvo praleistas ir Donatas Tarolis, dabar visiškai nereikalinga paskutinė atako sekundė pražanga prieš Kšištofą Lavrinovičių. Dabar Rusas sodinamas aikštėje, kiek greitesnis, mobilesnis Alanas Vyginsas. Kšištofas Lavrinovičius, beje, ir broliai Lavrinovičiai anksčiau yra rungtynėme Alytaus klube. Čia Simas Jasaitis prameta dar vieną Panevėžio Lietkabelio tolimą metimą. Jau 8 metimai išmesti, tik vienas pataikytas. Beti ieškoja Petrilevičius, kiek rizikingas perdavimas čia įveikta Kšištofo gynyba, tačiau po krepšių per aštriai buvo palindęs Petrilevičius. Tai kaip Perišas Peti, jisai labai efektyviai moka pasinaudoti savo tvirtų kūnų. Jis turi gerą uoslę ir labai aukštai šoka atsispyręs dviem kojomis. Minėjome 1,86 m. Atkovoja daugiau nei po 6 kamuolius LKL čempionate. Ir geriausias šioje statistikos skiltyje tarp visų komandų žaidėjų. Tikrai, fiziškai tvirti žaidėjai gali duoti labai daug komandai, tą gali pasakyti ir Lietuvos rytos ir gali, turėdami omenyje Grisą Kreimerį, kuris taip pat turi tvirtą kūną, gali dirbti gynyboje ir yra tikras galvos skausmas savo tiesioginiams oponentams gynyboje. Ta pati galima pasakyti ir apie Perišą Petik, kalbėjome apie jo žaidimo minusus, yra prasta pataikymą iš tolėliau, tačiau kalbant apie kovą dėl kamuolių, Perišas Petik kartais įveikia ir gerokai aukštesnius oponentus nusimdamas kamuolius. Perišo Petis sąskaitoje 4 taškai, visi jie pelnyti per pastarąją minutę ar 2. 43 taškus jau praleido Lietkabelis, Aukštikalnis 3 taškai. Netikėta bomba iš Luko Aukštikalnio, tačiau ir tokių netikėtų bombų dabar labai reikia Panevėžio Lietkabeliui. Taip, Aukštikalnis sezoną gerokai meta daugiau 3 taškių nei 2 taškių, teko kalbėtis ir su jo tėvu, taip ir pažino tikrai, kad sutiko, kad dažniau galėtų Lukas veržtis po krepšiu, tikrai ir neblogų prasiveržimų pasižymė, kol kas dažniausiai atakuoja iš toli. Ir gerokai tvirtesnis Luko Aukštikalnio kūnas, tikrai sėdėjo treniruoklių salėje ir įdėjo papildomo darbo, čia puikiai ataka, Kšištofas pelno 2 lengvus taškus iš po krepšio.
Taip, aukštikalnis labai darbštų žaidėjas, nuolat pasilieka po treniruočių, papildomai gerina metimą ir čia Petrilevičiaus taškai, labai silpna Lietkabelio gynyba eilinį kartą baudos aikštelėje. Užteko pritraukti vienam Dzūkijos krepšininkui kelis savo oponentus ir Petrilevičius gavo kamuolį geroje situacijoje. Na, nepanašu, kad šiandien matytume tą Lietkabelį, kuris taikytųsi į pačias aukščiausias pozicijas. Šiandien Dzūkai atrodo žymiai geresnė ekipa. Labiau užsivedę Dzūkijos krepšininkai. Na, tik labai agresyvi gynyba, ties pražangos riba, labai mobili. Tik klausimas, kiek užteks jėgų šeiminį, oi, Viginsas. Viginso klumpa kojai su klumpa amerikietis, prarastas kamuolys ir dar viena dovanėlė Lietkabeliui. Aukštikalnis, dar vienas jo drąsius bandymas. Na, žinoma, kažkam reikia imtis iniciatyvos Lietkabelio komandoje, kažkas turi patraukti ekipą į priekį, tačiau ir aukštikalnį nepavyksta kelių atakų iš eilės suregsti rezultatyviai. Kaširovas grįžta į aikštę, keičiamas Petrilevičius. Sudaro įspūdis, kad kai kurie Lietkabelio žaidėjai deramai nenusiteikė mačui, nors taurės turnyro mažajame finale labai labai sunkiai įveikė Dzūkiją, o dabar minutės per traukėlę. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Panevėžio Lietkabelio komanda šiuose rungtynėse yra atsikovojusi 12 kamuolių iš jų 4 puolime, tuo tarpu Dzūkai iš viso yra atsikovoję 20 kamuolių iš jų 5 puolime. Taip pat Lietiškiai nepiknaudžiauja tolimais metimais, metė 4 kartus iš toli, pataikė 2 sykius. Lietkabelis metė jau 11 kartų tolimus metimus, 2 kartus pataikė. Dzūkijos arkliuką šį sezoną, vienas iš arkliuko kova dėl atšokusių kamuolių, gana aukšto penktąją vietą užima Dzūkija šioje statistikos kategorijoje. Na, praėjusiame sezone Dzūkai apskritai buvo vieni iš lyderių pagal kovą dėl atšokusių kamuolių, turėjo du geriausius kovotojus visame čempionate. Julių Kazakauską ir dar vieną alitiškį. Čia pražanga puolime yra fiksuojama Lietkabelio ekipai. Įniršęs Kšištofas, gal pamatysime epizodo pakartojimą, antra pražanga. Tai dar A, taip, neleistinai, taip, neleistinai, iš pradžių dešinė ranka pasidarbavo Kšištofas, manau, geras arbitro sprendimas, kovos įkarštėje, net nepajuto, jog varžovą nuskriaudė Kšištofas Lavrinovičius. Ir štai taip, nerezultatyviausia lygos ekipa jau yra arti 50-ojo taško vien per pirmąją mačo dalį. Kelisonas baudžiamas. Nešto kamuolio pažįsta taisyklę, tokia labai amerikietiška klaida, galime priminti, kad Kelisonas tik pradėjo savo profesionalo karjerą Europoje. Dabar jam tenka gintis prieš Dominiką Mavrą. Jasaitis. Kšištofas. Vėlgi stumdymaisi su Elnu Higginsu ir vėl ties pražangos. Taip, ir manau, čia gal nesiryžo Tomas Jasevičius antrą kartą. Fiksuoti pražangos buvo panašu šiek tiek į pražangą, dabar kairė ranka Kšištofas atsistūmė varžovą. Viginsas. Peti. Atmeta kamuolį Alanui Viginsui, reikia galvoti apie metimą, lieka tik 4 sekundės iki atakos pabaigos, prieš Viginsą buvo žemesnis oponentas, Dominikas Mavra, todėl ir kelionė arčiau krepšio pratėsė amerikietis, beje sėkmingai. Ir Viginsas blokuoja Peinerio metimą. Latvijos šiandien tiesiog nepanašus į save. Na, visiškai be ugnelės rungtyniauja Žanis Peineris. Toks avantiūriškas reidas prieš aukštesnį oponentą žaidžiant veidų į krepšį.
sustabdytas Latvis ir dar vienas jo tuščios rungtynės. Taip, dabar matyt, piktelio Peineris ant savęs, aštrus prasiveržimas ir pražanga Vygintui. Nors Peineris pastaruoju metu demonstruoja neblogą statistiką Lietuvos krepšinio lygoje. Taip, galime tik pasikartoti, labai keista matyti tokį Žanį Peinerį. Vaidai, tu jau minėjai apie galimas priežastis, širdies problemos. Tačiau, iš tikrųjų, sezonas prasidėjo tiesiog fantastiškai Žaniui Peineriui ir vėliau sustojęs buvo Latvijos. Taip, sustojęs ir dabar Latvijos rinktinėje blankokai atrodė per tas dviejas pasaulio čempionato atrankos rungtynes. Nors LKL pirmenybėse per pastaruosius 5 mačius renka po 16 taškų, tiesa, 3 taškus pradėjo mesti labai prastai, sezono pradžioje atakavo puikiai iš toli, dabar buvo pataikęs 5 tritaškius iš 19 per 6 LKL rungtynes. Lietkabelio, atrodo, kombinuota gynyba. Kaširovas, dar sykį Anatolijus Kaširovas primena apie save 15-asis rūsų taškas vien per pirmąją mačo dalį. Lieka tik 16 sekundžių iki antrojo kelnio pabaigos. Komanda skiria 19 taškų. Taip, aikštės gynybą bandė taikyti panevežiečiai, po to pereina asmeninę. Mavra kiša kamuolį Simui ir taškai. Ir dar varžovo pražanga. Alaras Varakas labai nepatenkintas dėl pastarosios savo auklėtinių gynybos. Tai įkerta Simas Jasaitis palei galinę liniją, pro galinės duris, kaip mėgštama sakyti angliškais terminais. Ir Jasaitis, veteranas prie baudų metimo linijos. Šiandien Simo sąskaitoje 5 taškai. Na, bet per ilgąją pertrauką Ramūnui Būtautui reikės surasti tinkamų žodžių, kaip pažadinti savo auklėtinius iš gilaus miego. Na, iš tikrųjų, jeigu tuos žodžius ir atras Ramūnas Būtautas, visgi antroje rungtynių dalyje teks nuveikti galijotišką darbą, panaikinti tikrai nemažą skirtumą tarp komandų. Jasaitis šiek tiek artina savo ekipą prie Alytaus Dzūkijos, o Alaras Varakas prašo paskutinės savo turimos minutės pertraukėlės pirmoje rungtynių dalyje. Estas nori surikiuoti savo komandos gretas paskutiniai atakai. Itališka laisvalaikio pranga visai šeimai. Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Kai, grįžtame į Alytų. Jūsų ekranuose Tomas Pačėsas jaunesnysis, Tomas Pačėsas vyresnysis. Šeimos dvi kartos Alytuje. Tomas Pačėsas, na, jeigu toliau taip žais Dzūkija, galbūt po mačo tikrai neišsitrauks rimbo ar diržo, nes na, po triuškinamų pralaimėjimų Tomas Pačėsas kartais užkuria pirtį Dzūkijos žaidėjams. O dabar pirtį bando užkurti Dzūkai per paskutinę savo ataką antrojo kėlinio pabaigoje Lietkabeliui. Sušinskas su kamuoliu. Jis ir bus priverstas atakuoti metą. Sušinskas ir pataiko! Tai taip, jaunasis Alytiškis duoda garo čia Panevėžio Lietkabelio komandai 53-35 toks rezultatas po dviejų kėlinių ir mes galime drąsiai sakyti labai netikėta pirmoji rungtynių dalis. Alytaus Dzūkijos komanda turi didžiulį pranašumą 18 taškų savo persvaroje, o dabar jūsų laukia karštas interviu po dviejų kėlinių su Anatolijų Kaširovu. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės. Yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating.
reacting. It's all more intelligent. And we, class, we call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Vienas garsiausių ir tituluočiausių šalies krepšinio trenerių Antanas Sireika praėjusią vasarą tapo skambiausių Šiaulių klubo tarp sezonio laimėjimų. Vietos krepšinio aistrolių mylimas, milžinišką autoritetą krepšinio pasaulyje turintis ir didžiulę patirtį aukščiausio lygio komandose sukaupęs Sireika savo žiniomis dalinasi su jaunais ir talentingais Saulės miesto žaidėjais. Treneris turi uždegti žmogų ir pasakyti, jis niekada taip negalvojo. Tu taip darėjai, tu kreipiai dėmesį ten į valgymą, ar tu gali priversi save po kiekvienos sunkiausios treniruotės nueiti į štanginę ir dar papildomai dirbti. Ar tu gali prisiversti mesti dar po kiekvienos treniruotės 200-300 metimų? Ar gali prisiversti? Nu, tai nepagalvojau. Tai va, ar tu pagalvoji apie tai, kad tu gali žaisti Lietuvos rinktinį? Ar tu gali žaisti Žalgirį? Ar tu apie tai pagalvoji? Tai žiūriu, taip žmonės nustebė, tai aš sakau, tai aš tušiai dirbu, jeigu jūs neturit tokių tikslų. Jūs esat nei kokie čia seniai, nieko turit duomenis, 2 metrai ten 6, ar nesvarbu kokio ten ūgio. Ir puikiausias metimas dar kažkas, bet tu neturi ambicijų. Tu net nesvajoji, kad tu gali žaisti, o be to nieko nebus. Man buvo malonu dirbti Žalgirį, kada žaidė Sabonis. Vien dėl to, kad garsiausias, neperdėsiu, garsiausias Lietuvos krepšininkas žaidė toje komandoje, buvo labai gražus žestas, kad aš čia pradėjau žaisti krepšinį, aš čia ir baigsiu. Ir man teko tokia garbė treniruoti būtent po šitą komandą. Jinai buvo labai maloni. Jo toks pasakymas būdavo, kad man nesvarbu, kad treneris sako, aš esu atlikėjas, man pasakė taip daryti, aš jį darau ir nesigilinu, čia teisingai, neteisingai daro, geras trenerio sprendimas, negeras. Rami ir aristokratiškas Reikos laikysena seniai tapo šio strategos skiriamuoju ženklu. Aktorinė veikla rungtynėse strategas niekada nepasižymėjo, bet pasidalino savo mintimis apie geriausiai vaidybą įvaldžiusius LKL žaidėjus. Ypač profesionaliai optinės apgaulės meną Sireikos nuomonę įvaldęs žalgirietis Paulius Jankūnas. Man atrodo, Jankūnas labai gerai atlieka. Visi apkalba, mes net su kolegom esam pakalbėję. Oi, kaip Jankūnas ten ir palaikė, ir pastumė, ir jam baudos nešvilpė, dar kažkas. Aš net ginčiodavau su jūsų, kad čia nieko nebuvo. Čia nebuvo. Tai reiškia labai gera ta tokia įsisavinęs labai gera ne vaidyba, o tiesiog meistriškai atlikti tokius dalykus, kur nieko nebuvo čia, o prieš tai matosi, kad pastumė. Tai čia meistriškumo dalis. Ir Macijauską nesakyčiau, kad jis labiausiai ten artistiškai atlikdavo, dar kažkas, jis tiesiog meistriškai atlikdavo. Jis tą mokėdavo, jis bėga jam ten petys liktai užkliuvo, jis bėgėdavo ten pro galinę liniją tokius savo firminius dalykus. Dabar Milaknis panašiai bando atlikti ir ten užkliuvo, jis ten galva plaukai suplėvė savo. Tai čia meistriškumo dalis, jisai puikiai šitą darydavo. Būdavo tie, kurie Vidas Ginevičius va, daugiau prie artistų priskirčiau. Jis daugiau suvaidindavo ten. Bėga jis jau matosi, aš bent suprasdavau, kad jis nesistengia išlysti. Jis stengiasi atsirengti petį ir vos nepatraukint savęs ir griuvo. Antanas Sireika rinktis krepšinio profesionalo kelią kažkada įkvėpė olimpinis čempionas Modestas Paulauskas, o didžiuoju mokytojų strategas pavadino praeities žalgirietį Kazimyrą Petkevičių. Ir aš atsimenu, kaip jis mokydavo ten mūsų laikais tų tokių dvimetrinių didesnių. Nelabai daug būdavo, bet vis tiek ten tokios, atsimenu, vyrukai ten 2-5 dar kažkas. Kaip jūs ten sakot, negalėt užlaikyti? Kaip jūs negalėt užlaikyti? Ir jis sakydavo, ir man visam gyvenimui įstrigo į galvą.
jeigu aš matau didesnį varžovą prie save, aš turiu būti nebijot nusižeminti ir būti mažesniu. Ir jis pagaudavo čia maždaug ties du mediu. Nu, nustumk, čia taip visai kalbėdavo, nu, pastumk. Jis bum, su pečiu vis laik taip duodavo, aš galvoju. Kodėl visi taip nesimoko. Stumėmės į nugarą, dabar taip daro. O jis nebijodavo, aš centrą, sako, juokas čia man dengti centrą. 2.5, jis žmogus ten buvo metras gal 80, gal tiek net nebuvo. Ir galėdavo dengti. Va čia buvo mokykla. Krepšinio užkulisiuose Sireika kartais vadinamas krepšinio filosofu. Savo ideologiją ir žinias per ilgą trenerio karjerą specialistas perdavinėjo ne tik Lietuvos žaidėjams, bet ir legionieriams. Tiesa, užsienio krepšininkams prieš tai dar tekdavo perlipti ir per savąjį ego. Teko rinktinės lygmenį su rinktinė nugalėti amerikiečius. Atėnų olimpiadai, tai kiti atvažiuodavo, jau čia vėliau po to dirbom, atvažiuoja, ar prisiminė ten tokius žaidėjus, ten Dankaną, dar kažkokius ten, ką nors pasakai, ir, o jo, žinau, tai va, tai tavo treneris ten kas nors išsistinti, sako, tai tavo treneris su Lietuvos rinktinė nugalėjo juos, negali būti. Tai pažiūrėk į istoriją, ten dar kažkas. Utenoje, kai dirbau, kad atvažiavo žaidėjas Liuisas. Ir jis sako, tai aš trečias numeris, man čia duokit, tai aš prasiveršiu, aš mes galiu, kad jis nei to ten daug ką nes nemoka, bet aš taip kantriai jam pasakiau, kad sakau, jeigu tu geriau valdytum ir dar mokėtum perduot kamuolį, tu galėtum būti į žaidėjų, nes tu esi greitas, ten taip gerai koordinuotas kūnas. Taip baigėsi sezonas, išvažiuojam, apsikabino, man taip tokios šiūrių ašaros akys ir sako, treneris, aš atvažiavau vienos pozicijos žaidėjo, išvažiuoju trijų. Tai supurtė mane, ačiū treneriui. Puiku, sako, man tas teikia didžiausią džiaugsmą. Pašnekėsio pabaigoje treneris pripažino, kad grįžęs į Šiaulius buvo giliai sujaudintas mylimo miesto krepšinio gerbėjų sutikimo. Mūsų kūrybinė grupė žmonos Aurelijos suruoštais oboliais vaišinės krepšinio specialistas pridūrė – šeima – brangiausia, ką jis turi. Aš esu šiaip toks sentimentalus žmogus ir greitai susigraudinu, greitai arba reaguoju, negaliu nereaguoti, kada ten kokie aplodismentai. Aš prisimenu, kada pristatė ir pasakė, kad Sireika, tai labai plojo žmonės. Tai mane tas labai jaudina, žinau, kad šiurpas ėjo per kūną, skausmo džiaugsmas. Galima taip įsireikšti, skausmas, kad nelengva bus, bet žiūrėk, kaip iš tavęs tikisi ir tas toksai lygtai būsimas džiaugsmas, kad tu vat esi reikalingas, tu grįžai, tie tokie plaudismėtai. O kas be atsitiktų, žmona vis tiek obaliukų įdėsi? žmona įdėsi, aš tad ir sakau, paklausė draugai, su kuriais ir džiaugiamės, ir švenčia, dar kažkas atrodo artimai labai bendraujat ir gal jie tikisi išgirsti, kad jie yra mano artimiausi žmonės. Mano artimiausi žmonės yra mano vaikai ir mano žmona. Daugiau lygos naujienų LKL Facebook'e. Įsigykite premium plovimą ir su Extra Club kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Vichy Classic, tyras, išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the winds. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba.
Gerą šeštadienio vakarą visiems krepšinio istorijams. Jūs sveikina Lietuvos krepšinio lyga, jūs sveikina Šiauliai. Šiandieną Lietuvos krepšinio lygoje Šiauliai prieš Pasvalio pieno žvaigždžių komandą. Ir be taškų pasibaigančios Šiaulių komandos atakos. Ir labai greitai viskas vyksta prie Šiaulių komandos krepšio. Krepšininkai priekyje. Čiūdės atidaro savo taškų sąskaitą. Vienintelis menikas dar nėra pasižymėjęs. Iš saugo kamulį, ne, visgi nepadaro to. Žos, perdavimas ir spūdingai pasibaigyti Šiaulių komandos komandos. Ir tada gali pasilsėti šiek tiek Donatas Savieckis. Čia urbūtų paleidžia. Jie galima pamatyti keletą skirtingų skaičių. Pavyzdžiui, šiauliečiai akivaizdžiai pirmauja pagal kovą dėl atšokusių kamuolių. Galingas biručio dėjimas. Tos polime, kaip norėtųsi komandai. Oi, čia kaip gražiai. Oi, į žaidimą. Gražiai suvaikšto kamuolys, bet vis tiek užtruko. Pasvaliečiai kol sustojo šiauliečiai, dabar apsigynė. Pasvalio vieno žvaigždžių komanda ir labai greita ataka, kurią taikliu tolimu metimu užbaigė. Ir tai, aišku, taip pat į naudą. Čia Šiauliuose susitinko. Dvi komandos per pirmosius du kėlinius atliko vienodai metimu. Tai čia dar vienas šiauliečių kritiškis. Sauliaisti, jog lyderis žaistų blankės rungtynės. Pabėga ir gal ir komandos draugai galėjo šūkti. Dimaniga, Bobrovas perima kamuolį aikštės viduryje. Ir būtų epizodas, taip, ir Raitišis žaidžia nugarą, atšoka, atakuoja iš vidutinio nuotolio. Nikas Zaisloftas ir dabar gali uždaryti kėlinį tolimų metimų. Pataiko Nikas Zaisloftas. Tas vagia dar vieną kamuolį ir skuba į ataką, tai gauna bloką. Bet kodėl? O dabar ar tiesiog Balašovas. Dar bus ir labai svarbus. 5 taškai, Sabeckis iš labai toli. Iš ilgiausių serijų po labai labai ilgos pertraukos. Tai čia Vytautas Šarakauskas įsirašo rezultatyvų perdavimą. Geras metimas iš toli, kiek per trumpas. Birutis atkovoja kamuolį puolime ir pelno 100 jubiliejinį Šiaulių komandos tašką. Ir Šiauliai švenčia triuškinamą pergalę plus 21 po 4 ketvirčių. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Jų ginklas, dukai apskritai metė tik 4 kartus iš toli, pataikė 2 kartus, Lietkabelis taip pat yra pataikęs tik 2 tolimus metimus, tiesa, panevežiečiams reikėjo net 10 bandymų pataikyti 2 tolimus metimus, taip pat galime pažiūrėti į klaidų statistiką, Lietkabelis suklydo 7 kartus, didžioji dalis tų klaidų buvo per pirmąjį kelnį, dukai 6,
Taip pat Alitiškiai puikiai meta 2.65% tikslumu. Lietkabelis tą daro 47% pataikymų. Ir bendras Lietkabelio pataikymo į žaidimo siekia 37%. Taip, ir čia geriausi komandų žaidėjai. Kaširova žaidžia na, sezono rungtynes. Lavrinovičius rezultatyviausias Lietkabelio ekipoje ir įtikinamai kova dėl atšokusių kamuolių laimėjo aikštės šeimininkai net 21-13. Na ir man dabar truputį keista, kad panevėžiečiams labai trūksta energijos tokio sportinio pykčio. Darišas Lavrinovičius bando užvedinėti komandos draugus, kol kas nepavyksta to padaryti. Dabar Lietkabelis jau žaidžia tik viename fronte, turi pakankamai laiko palsėti, panevėžiečiai nebežaidžia jie Europos taurės turnyre, tačiau šiandien atrodo tokie visiškai nuvargę, priblėsę be ugnelės Lietkabelio žaidėjai. Na, pažiūrėsime, ar pasikeis vaizdas po ilgosios pertraukos. Ir labai trūksta Panevėžio komandai gynėjų indėlio. Lorenzo Williamsas nėra pelnęs ne vieno metimo į žaidimo, nėra pataikęs ne vieno metimo į žaidimo, pelnęs tik 3 taškus, pataikęs 3 baudas iš 4. Dominikas Mavra, kitas į žaidėjo pozicijoje, gali desrungtyniauti. Grevišnikas pataikė bus savo mestus 2 taškus, tačiau jo sąskaitoje taip pat tik 4 taškai. Gintaras Leonavičius žaidė 7 minutės, dar vienas gynėjų grandies žaidėjas yra nepelnęs ne vieno taško. Lukas Aukštikalnis yra pataikęs tik vieną tritaškį iš dviejų, o tai yra krepšininkai, kurie gali įmesti 10 ar daugiau taškų per rungtynes. Taip, Skučio sąskaitoje vos 2 taškeliai, taip pat kaip ir Tarolio. Na, žiūrėsim, ar padarė reikiamas išvadas panevėžiečiai. Aišku, reikia pagirti Elitiškius pirmiausia už labai agresyvę gynybą ir darnų gerai organizuotą puolimą. Labai puikiai paruošti namų darbai prieš šias rungtynes ir Alitaus komanda mato to vaisius. Kaširovas išprovokuoja dar vieną varžovo pražangą ir jeigu dabar pataikys abu mestų savo baudų metimus, žais sezono rungtynes. Iki tol buvo pelnęs daugiausiai 16 taškų šio sezono metu, spalio 7 dieną tiek jis buvo pataikęs, o jo karjeros rekordas Lietuvoje yra 23 taškai. Taip, ir čia, oi, taip, alkūnė netyčia, Kaširovas trinktelė į barzdą Lukui Aukštikalniui, skaudėjo Lietkabelio gynėjai, tačiau atsistoja ir toliau tęs rungtynės Lukas Aukštikalniui. Krikštas Ruso alkūne Aukštikalniui šiose rungtynėse, o Kaširovas pataiko nuo baudų metimo linijos, pakartoja savo geriausių sezono rungtynių rezultatyvumo rezultatą, o dabar jį ir pagerina 17 taškų. Lorenzo Williamsas labai trūksta jo indėlio puolime, 3 rezultatyvūs perdavimai. Ir rekordinė Dzūkijos persvara komanda skiria 20 taškų. Čepukaitis keičia takos kraštą, kamuolį neįtin užtikrintai priima Dominikas Mavran, nebloga Čarlzo kelis nuo gynybą, aukšti kalnės iš toli, 3 taškai. Taip, ir Čepukaitis buvo blankus per 2 kelnius, vėl ne tik 2 taškus atkovojo vos vieną kamuolį. Tačiau vėlgi, tai buvo sudėtingas Luko Aukštikalnio metimas, jis laisvas nemetė ir teko traukti tokią kortą puolime. Žalalis, jo 3 taškai. Gedimino Žalalis pataiko iš toli, tai tikrai nėra tas krepšnikas, kuris per rungtynės užmėtytų kaip kepurėmis varžovo komandą 3 taškais. 33% tikslumo, gal čempionate iš tolimojo nuotolio atakuoja šis puolėjas. Tai Aukštikalnio prasiveržimas. Kelisonas prie Žani Peinerį. Ohohoho! Norėjau sakyti, pervertina savo galimybės puolime, tačiau atrodo Kelisonui nestokoja pasitikėjimo savo jėgomis. Na, komanda, kai pagauna ritmą, kai pajaučia metimą, tada gali atlikti ir labai sudėtingus metimus. Ta visi žino. Taip, nėra papildomo spaudimo dėl galimos nesėkmės puolime, kad ir Gediminas Žalalis metė metimą iš toli, jis puikiai suprato. Net ir prametęs tą tritaškį, jis tikrai taip savo komandos įprastą situaciją neįstums. Jaučiasi, kad psichologiškai labai tvirtai dabar jaučiasi Dzūkijos krepšininkai. Jie triuškina varžovus, Peinerio reidas ir pražanga. Vėlgi, iki pilnos laimės truko pataikyto metimo į žaidimą. Aukštai pašoko Latvijas, atrodo viską neblogai padarė, tačiau Fortuna vis dar nenori apsivilkti Lietkabelio komandos marškinėlių šiame mače. Trečioji pražanga Anatolijui Kaširovui. Jeigu dar nerimtas pavojaus signalas, tai ganėtinai atkreipintis Alaro Varako dėmesį.
Čia Lietkabelio komandos atsarginių žaidėjų suolas, kol kas veidai, kurie pasako, kad Alytuje gerų dalykų daug dar nenutiko. Taip, kaip žemė pardavė, atrodo, Lietkabelio dabar žaidėjai, kurie sėdi ant suolo. Ir netgi be Niko Stiliano rezultatyviausio krepšininko Dzūkija šiandien puikiai išsiverčia. Ir taip pat nereikia kol kas yra Povilo Čiukino. Valis. Perimtas kamuolys iš jo rankų, čia Peineris gali pasismaginti tą ir daro. Man pasirodė buvo pražanga, tai rodė Varakas, įdomu, gal pamatysime epizodo pakartojimą. Na, sunku pasakyti iš šio taško. Na, galimas daiktas Žalalis ir savo vaidybą prisidėjo prie to, kad galbūt, jis įkintų teisėją. Nors vėliau labai klausimai žiūrėjo į rungtynių arbitrą, ar tikrai ten nebuvo pražangos, net nebandė aiškintis, tačiau žvilgsnis buvo klausimas. Čia perišas petė iš toli. Trys taškai, Dzūkai jau yra pataikę antroje rungtynių dalyje, arba tiksliau per dvi minutės tiek tritaškų, kiek per pirmosius du kėlinius. Tai yra du ir keturi iš viso pataikyti tolimi metimai iš šešių. Taip, pagal tritaškių taiklumą Dzūkija LKL pirmenybėse yra šešta. Na, Viginsas lėtesnis už Žanį Peinerį, turėjo ir dvies Latvijas, veržėsi į kairę pusę ir išprovokavo trečiąją jau Viginso pražangą. Ir keičia jį Alaras Varakas, vėl metą į kovą Mindaugas Sušinska. Na, nors ir pataiko šiame ketvirtyje tolimus metimus, Dzūkai tikrai netritaškai susikrovė savo pranašumą. Jeigu kažkas pasakytų, kad Dzūkija pirmautų prieš Lietkabelį, nematant rungtynių 21 taškų, tuomet tokiu atveju būtų galima spėti, kad puikiai pataiko iš įvairių distancijų. Dzūkai remiasi ir tolimais metimais, tačiau šiandien alitiškai, kaip be būtų keista, baudžia panevežičius iš artimesnių distancijų. Kaširovas pasikeitė ginamais, jis liko prieš Leunavičių, bet jam puikiai padėjo komandos draugas Žalalis. Ir sustabdytas buvo Gintaras Leonavičius. Taip, panevėdžiai bando išlipti iš labai gilios dobės, tačiau net ir šį kėlinį laimė Lietuvos Dzūkija, laimė jį trijų taškų skirtumų. Kelisonas arčiau krepšio. Ir perišas petį. Tai netitvertas nuo krepšio, bet kaip jis jaučia, kur atšoks kamuolys. Tikrai puikų tvirtą kūną turi atletiškas yra vyrukas perišas petį. Geras Dzūkų pirkinys. Peineris. Aukštikalnis, dar vienas jo sudėtingas metimas šį kartą jau pro šalį. Na, negali visų rungtynių metų tokius tritaškius pataikyti. Lukas Aukštikalnis kartais pavyksta tą padaryti, tačiau žinoma, metimo selekcija buvo ne pati lengviausia. Peti vos nepraranda kamulio. Gera Aukštikalnio gynyba. Čia viena iš tų retų padrikų, gana prastai organizuotų Dzūkijos atakų, kokių šiandien matome tikrai labai mažai. Puikiai pasiruošę rungtynėms yra Dzūkai ir puolime, ir gynyboje Kelisonas. Leonavičius klysta, aukštai kyla Kelisonas, 67-42. Toliau triuškinamas tiesiog Lietkabelis, Ramūnas Butautas. Vėl prašo minutės per traukėlės. Taip daužimo Panevėžio Lietkabelio komandos, kuri Lietuvos krepšinio lygoje žygiuotų taip žemai, dar tikrai nėra tekę matyti per pastaruosius kelis sezonus. Lietkabelis praėjusiame sezone iššovęs ir patekęs į Lietuvos krepšinio lygos finalą su outsideriais Lietuvos krepšinio lygoje sugebėdavo susitvarkyti. Šiandien tikrai išimtinės rungtynės ir Dzūkai pirmavė net 25 taškais. Manau, kol kas blogiausias sezono tikrai rungtynė žaidžia Lietkabelis. Laiko dar daug, bet kol kas jokių prošvaiščių panevėžiečių žaidime. Taip, antroji rungtynių dalis turėjo prasidėti agresyvių, sėkmingų
disciplinuotų Lietkabelio komandos krepšinių polime ir gynyboje, tačiau mes tos disciplinos dar nematome. Lorenzo Williamsas negali patikėti, kad šiandien jam taip neino, kaip mėgsta sakyti krepšininkai, dabargi jis pataiko iš toli. Ir Ramūnas Būdautas minutės per traukėlės metu turėjo labai daug priekaištų savo auklėtinėms dėl išsidėstimo gynyboje ir dėl greičio gynyboje, kurį demonstravo jo auklėtiniai. Kad ir dabar, Paulius Petrilevičius, na, argi nėra žinoma, kad jis gali pataikyti tokius metimus, būdamas arčiau krepšio. Du prieš du sužaidė Litiškiai, žemesnis Williamsas liko prieš Petrilevičių. Leido tiesiog Williamsas Petrilevičiui pastatyti gerą kokybišką užtvarą ir po to jau gynybinė pozicija Williamso buvo labai prasta. Ir vėlgi, polime trūksta Lietkabeliui agresijos, aštrumo perdaimai yra nuspėjami, kamuolio judėjimo greitis nėra didelis, tokiu atveju Alytaus Dzūkija turi pranašumą. Williamsas bando traukti paskui save komandą, jau reikia kažkokio netikėtumo faktoriaus deriniais, Dzūkijos nebenustebinsi. Alaras Varakas, Salgirdas Brazys minėjo, na, pusiau juokaudamas, kad ramus, lėtas vyrukas iš Estijos, nieko panašaus, iš tikrųjų labai emocingas yra šis strategas, reiklus, na, ir Dzūkijos direktorius Antanas Sakavickas pasakojo man prieš rungtynes, kad labai patenkinti visi klubo vadovai, Alaro Varako darbu, Nikola Vasilievas, buvęs treneris, irgi turi labai plačias krepšinio žinias, tačiau nėra Makedonas tokia charizmatiška, emocinga asmenybė, būtent kaip strategas iš Estijos. O charizmos, griežtumo, reiklumo, piktumo tikrai reikia vyriausiam treneriui. Taip, dabar Nikola Vasilievas ir toliau gali mokytis jau iš kito vyriausio trenerio, dabar jau Alaro Varako, ir toliau dirbo Makedonas Alytaus Dzūkijos trenerių štabe, kuriame yra ir olimpinis čempionas Valdemaras Chomičius. Čia Danisevičius gauna šiek tiek laisvės ir drąsiai atakuoja. Netgi ir pats Paulius Danisevičius akimirką steptelėjo polime, pagalvojo, ar gali atakuoti, tačiau gavus tiek laisvės netakuoti būtų tikrai nuodėmė. Taip, ir šiandien Lietkabelio priekinės linijos žaidėjai nepakyla prie varžovų gynėjų, kai pastariesiems stato užtvaras jų komandos aukštaūgiai. Čia penktoji komandinė Dzūkų pražanga, bus metami du baudų metimai. Tai dabar koks Lietkabelio žemas mobilus greitas penketas su skučių vidurio polėjo pozicijoje. Beineris kaip sunkusis kraštas, o Alytuje reklamos minutės pertraukėlė. Rule number one, in flavor we trust. Canes, change your soda. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind and skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą, su Ukrainos avialinijomis. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. .41-45 ir šį kėlinį laimi Alytaus Dzūkija, negana to, ji laimi 8 taškų skirtumų. Pirmąjį ketvirtį Dzūkai laimėjo 11 taškų skirtumų, antrąjį 7, taigi dar vienas kėlinys, kuriame labai sėkmingai atrodo šeimininkai. Taip, ir toliau Lietkabelis, na, nesugeba perimti iniciatyvą, šiandien beveik jokias duobeles nekrenta aikštės šeimininkai ir Panevėžio komanda šiandien dar apskritai nepirmavo nė karto. Taip, rezultatas buvo tik lygus pačioje mačio pradžioje, patys pirmieji taškus pelnė Dzūkai ir vėliau šovė į priekį. Čia Žygimantas Skučas, tikrai negalime sakyti, taiso situaciją, prideda kosmetinių pokyčių rezultate. Tai 46 taškai ir toks didžiulis skirtumas. Taip, Būtautas bando visus variantus, na, kaip žinome, ir broliai, ir Čepukaitis, lietokiai priekinės linijos žaidėjai, nors, aišku, broliai labai kovingi, bet kita vertus jau amžius netas. Ir sakau, šiandien nereaguoja Lietkabelio būtent aukštaūgiai į užtvaras, kurias stato varžovų priekinės linijos žaidėjai savo gynėjams.
Čia Petrilevičius turėjo tikrai neblogą situaciją. Prieš tai Lietkabelis Dzūkus spaudė nuo galinės linijos. Tą spaudimą ganėtinai lengvai buvo pavykę įveikti Lietuvos komandą, o Petrilevičius turėjo netgi neblogą situaciją polime. Dar nemačiau tokio Lietkabelio penketo šį sezoną. Skupčių vidurio polėjo pozicijoje. Beineris. Daug driblingo su kamuoliu, mažai kol kas veiksmų, kurie galėtų atnešti komandai sėkmę. Neužtikrintas perdavimas Leonavičiui. Pernelyg ilgai Latvis buvo su kamuoliu, reikėjo sprendimą atlikti pačiam, o Leonavičiui skirtas kamuolys jau buvo visiškai pavėluotas. Taip, perlaikė kamuolį Peineris, na, reikėtų pabrėžti ir gerą Gedimino Žalalio gynybą, nepasidavė Latvio klaidinamiems judesiams, na, kita vertus ir tie klaidinami judesiai buvo gana skurdoki. O ant parketo pasirodo Arnas Velička, jaunasis Panevėžio Lietkabelio komandos ir Lietuvos krepšinio talentas bei viltis. Pirmosios Veličkos minutės, beje, Lietkabelio komandoje debiutavęs. Velička dar tikrai nėra sužaidęs gerų rungtynių. Čia... Ar iš aspėti jo slalomas ir štai kaip jis grumėsi dėl kamuolio. Parbloškė skučio ant parketo, pražanga amerikiečiui. Bet koks užsivedęs yra per iš aspėti. Na, žmogus tikrai aukštų krepšinio aikų, žino, kur atsidurti, žino, kaip užsimti geras pozicijas. Čia dar, taip, čia su patrypčioje šiek tiek kojomis perišas petį, teisėjai žingsnių neižvelgė šioje situacijoje. O skučas vėl prie baudų metimo linijos, pastaruoju metu tokį vaizdą ir matome prie Dzūkų komandos krepšio, kuomet baudas meta Žygimantas Skučas. Na, Dzūkam ši pergalė būtų tikrai labai svarbi, žvelgiant į situaciją turnyro lentelėje. Dabar Dzūkai užima 8 poziciją, o gali atkreipti dėmesį po pataikytos baudos metimo. Lietkabelio komandos atsarginių žaidėjų suolas net nepaplojo Skučui. Na, tokie maži dalykai, gal jūs sakysite, kad tai ir nėra esmė, tačiau kartais tai daug ką pasako apie komandos dvasę. Na, komandoje mikroklimatas kiek tikrai pagerėjo atėjus Ramūnui Butautui, teko kalbėti su Panevėžio klubo vadovais, na, matyti tiek priblokšti panevėžiečiai, kad, na... Taip, tai nereiškia, kad komandos draugai nepalaiko vienas kito, tiesiog, kaip ir minėjai, kovinė dvasia jau dingus iš rungtynių ir žaidėjai gyvena kelionės į Panevėžį nuotaikomis. Nors laiko, šiaip tai labai dar daug, faktiškai 13 minučių iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Taip, ir galima kautis. Ir pilnas scenarijų šiame BCFL LKL čempionato sezone, kai net tokia persvara tiksint trečiojo kėlinio pabaigos laikui būdavo išvaistyta. Tai buvo nutikę ir Alytaus Dzūkija rungtynėse su Kėdainių Nevėžio ekipa. Pamenu, jas teko komentuoti su kolega Žilvinu Aleksandravičiumi. Ir tąsyk rungtynėse Dzūkai turėjo didžiulę persvarą. Nevėžis sugebėjo visiškai panaikinti, tiesa rungtynių pabaigoje Keitinas Reinkardas išgelbėjo. Presingas, Peineris vagė kamuolį, grūdo jį iš viršaus, nepasirengė. Šiam spaudimui buvo alitiškai seniai, laukiau Lietkabelio presingo, ypač dabar, kai viena žemas mobilus penketas, dar kartą pakartojimas. Peinerio dėjimas ir iš karto žaibiškai reaguoja Laras Varakas, kviečia savo žaidėjus pasitarti. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Itališka laisvalaikio pranga visai šeimai. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Atrodo, Lietkabelio komandos žaidėjai pamažu pradeda suprasti esamą situaciją čia Alytuje ir spurtuoja 8-0. Spurtas, kuris kol kas pergalės tikrai dar neatneš, tačiau yra pirmas geras žingsnis, bandant panaikinti tą didžiulį pranašumą, kurį turi Alytiškiai. Na, jau galvojau, kad laikas tikrai Lietkabeliui griebtis presingo nuo galinės linijos, kitų variantų nėra. Na, dabar iš tų presinguotojų... Simas Jasaitis nelabai, turbūt
geras būtų presinguotojas. Šį kartą nematėme tokio aktyvaus spaudimo nuo galinės linijos. Nors dabar prie perimetro Jasaitis puikiai gynėsi prieš Sušinską, kuris neturėjo jokios laisvės. Kaširovas atsikovoja kamuolį ir pataiko iš pokrepšio. Dabar Kaširovas turi milžinišką ūgio persvarą prieš Žygimantą Skučą. Bet Lietkabelis turėtų polime išnaudoti tai, kad oponentai turi lėtą vidurio polėje, bandyti jį atakuoti. Ir dar du baudų metimai, Skučas jau trečiai kartą stoja prie baudų metimo linijos. Oi, koks Petrilevičius išvertė iš koto Žygimantą Skučą. Skučas, jo sąskaitoje 6 taškai, kalbėjome apie jo geras rungtynės praėjusiame ture, kuomet surinko 20 taškų Žygimantas Skučas. Šiandien galbūt 20 pelnyti ir nepavyks, tačiau arti dviženklio taškų kaičio jau yra Skučas. Pataiko vieną baudos metimą iš dviejų, 19 taškų skiria iki pas, dabar presingo nuo galinės linijos nepamatėme, tačiau Danisevičių paspaudė dviesą, Jasaitis ir Velička ir tai pasiteisina. Taip, ir Alvaras Varakas jau metą į kovą perš petį, kuris keičia Danisevičių. 7 taškai Danisevičių sąskaita, tačiau akivaizdu, kad dviguba gynyba šiandien nėra jo arkliukas bandant ją įveikti. Ir dabar sakyčiau, vietoje Saičio labai tiktų aukštikalnis, kuris tikrai geriau galėtų paspausti varžovus nuo galinės linijos, yra jaunesnis ir greitesnis, Leonavičiaus 3 taškai. Lietkabelio komanda pataiko savo penktąjį tolimą metimą ir toliau bando labai aktyviai dengtis prieš dzūkus. Čia pražanga yra fiksuojama tik trečioji komandinė. Na štai, buvo minus 25, dabar minus 16. Situacija yra pataisyta į žymiai geresnę pusę. Laiko lieka dar 12 minučių ir 3 rungtynės, kalbant apie trečiąjį ir ketvirtąjį kėlinį. Na, dzūkiai būtų labai dabar naudinga išnaudoti Kaširovą, kuris veik visą galvą aukštesnis už Skučą. Na, pažiūrėsime, ar pabandys ar Antuselio mesti kamuolį Rusui aikštės šeimininkai. Ne, kol kas peršas petį nieko nemato aplink. Žaidžia vienas ir išprovokuoja pražangą. Kaširovas bandė pastatyti pečiui už tvarelę. Dabar ir matyti aiškinasi dėl to, kaip tą padaryti Kaširovas su pečiu. Na, dzūkai tikrai negali sustoti, nors ir jie turi dar kol kas labai solidų pranašumą. Tokia patyrusi komanda kaip Lietkabelis gali jį sudeginti per likusį laiką. Štai, presingas savo aikštės pusėje. Ir Peineris nugvelbė kamuolį. Ir jo dėjimas iš viršaus. Sutriko Litiškiai. Ir Žanis Peineris įjungia aukštesnę pavarą tada, kuomet labai reikia komandai 12 taškų Latvijos sąskaitoje. Tai tada Varakas, manau, turėtų išimti Kaširovą, jeigu nesinaudoja jo paslaugomis polime. Na va, dabar Kaširovas monstriškai sukas ir pelno taškus. Taip, dabar Rusas tiesiog smaginasi, žaisdamas prieš gerokai žemesnius varžovus. Jasaitis, reikia pataikyti, nepataiko visiškai laisvas Simas Jasaitis, Velička neforsuoja įvykių, už tolius taigi netakuoja. Manau, geras sprendimas. Velička dabar jau meta. Taškų nėra. Kol kas nedrąsiai neužtikrintai Lietkabelį jaučiasi 18 metis žaidėjas, na, bet kitą vertus galbūt jam reikia dar papildomai laiko. Perišas Petį, vėlgi kamulio prašo Anatolijus Kaširovas, niekas jam jo neįmeta, Petį vėl vienas užsižaidęs. Dabar galų gale Rusas kauno kamulį, Leonavičius negalėjo padaryti. Kaširovas šiandien demonstruoja tikrus stebuklus. Ir tai jau yra pakartotas jo karjeros rezultatyvumo rekordas Lietuvos krepšinio lygoje. 23 taškai. Leonavičius kamulio prašė Žygimantas Skučas. Peineris visiškai laisvas. Oi, čia. Ir neišnaudoja dar kartą situacijos Panevėžio Lietkabelio komanda. Buvo laisvas ir Jasaitis. Komandinėje gynyboje dabar šiurkščiai suklydo Litiškiai, bet jau klaida nepasinaudoja Panevėžiečiai. Na, Lietkabelis grasino labai priartėti, tačiau toks pats skirtumas, koks yra dabar komanda, skiria ir po dviejų kelinių. Ir toks pats skirtumas 18 taškų išlieka ir po trečiojo kėlinio, kuriame dzūkai grasino susikrauti ir triuškinamą pranašumą. Tačiau Lietkabelis kėlinio pabaigoje visgi pademonstravo savo nagus bei dantis. Kągi, netrukus ketvirtas kėlinys, o mes greitai grįšime. Primename,
Įsigykite premium plovimą ir su ekstra klap kortele gaukite 7 centų litrui nuolaidą degalams. Circle K. Take it easy. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa – asmens draudimas su pagalba. Išnamai ketvirtąjį kelinuką, Dzūkijos persvara 18 taškų, tačiau atrodo Lietkabelis rodo šiokius tokius gyvybės ženklus, bent jau trečiajame kelinyje. Na, pasakysiu, Dzūkija fantastiškai atrodo šiandien, tikrai, ir paskutinių metų ne tik tai šiandien. Antai, dar vienas dalykas, taip, negaliu sakyti, kad Lietkabelis įsistengia, jie kaitaliau ir gynybos sistemas bando, išbando viską, kas tik tai įmanoma, nors paskutinių metų jau pagavo su zoniniu presingu. Nors reikia pripažinti, kad paskutinė minutė Lietkabelis atsilaikė visumos Dzūkai labai gerai. Ir iš tikrųjų, galbūt tas momentėlis, jeigu Dzūkai neprisirinks pražangų, kas buvo paskutinėse rungtynėse, dideli žmonės su Žalgiriu, aš manau, kad gali tikrai atsilaikyti. Ačiū Algirdai, o mes grįžtame į lemą ketvirtą iš rungtynių kelinuką. Ačiū Ervinui, ačiū Algirdui. Brazijų 77-59, ketvirtas kelinys prasidėjo nesėkminga. Žanio Peinerio inicijuota Lietkabelio ataka. Čia Sušinskas galėjo vėlgi kiek pagerinti savo komandos akcijas tolimų metimų. Taškų nėra, o čia pražanga prieš Arną Veličką. Ramūnas Būdautas jau ir trečiojo kelnio metu išbandė labai aktyvų presingą, kaip ir minėjo Algirdas Brazys. Tas presingas kelis sikius davė gerų vaisių Lietkabelio komandai, buvo perimti kamuoliai, buvo fiksuojamos greitos sėkmingos atakos. Bet mano nuomone, tas presingas dar būtų efektyvesnis, ir Simas Jasaitis būtų išimtas iš aikštės, na, vienas lėtesnių Lietkabelio žaidėjų. Aišku, galbūt Ramūnas Būdautas tikisi, kad Jasaitis iššaus iš toli, pataikys tritaškį. Arnas Veličkė prameta dar vieną tolimą metimą. Kaširovas keičia takos kraštą. Navickas, Žalalis, kamuolys suvaikšto iki visiškai laisvo Lietuvos Dzūkijos komandos krepšininko. Vėlgi, Žalalis šiandien pataikė, tačiau prieš jį ir toliau galima taikyti gynybinę riziką. Skučas arčiau krepšio. Sudėtingas reidas, tačiau Kaširovas nepadarė tikrai visko, kad sustabdytų Skučą. Taip, nėra šoklų žaidėjas ir labai ištvirmingas. Kaširovas nesugebėjo blokuoti varžovo metimo. Skučas jau prašo keitimo ir ruošia Ramūnas Būdautas iš karto dvigubą keitimą. Kaširovas, na kodėl nemetė prieš Arną Velišką? Prieš tai metė prieš Gintarą Leonavičių, labai sudėtinga šūrį. Navickas, dar vienas Dzūkas atakuoja visiškai laisvas ir galų gale pataiko kažkas iš šalitiškių. Šį kartą tą padaro Navickas. Labai reikalingas metimas Dzūkijai. Vėlgi buvo dar viena užstrigusi Alytaus Dzūkijos ataka, tačiau Lietkabelis niekaip negali vis labiau priartėti. Ar tikriausiai bus pakeistas Skučas ir Arnas Velička, nes Dominikas Mavra ir Tarolis ruošiasi žengti į aikštę. Leonavičius iš toli. Sudėtingas jo metimas. Kamuolį atsikovoja Sušinskas su Anatolijų Kaširovu. Niekur neskuba perėšas, bet galima tą puikiai suprasti. Dzūkai, jeigu ir skubėtų, taip galėtų užsikasti savo gilesnę duobę ir netgi išvaistyti pranašumo. Dabar ilgesnės paruoštos atakos iki logiško metimo yra sėkmės garantas. Ir labai protingai Dzūkija žaidžia polime, kai yra Kaširovas, turi didelę centimetrų persvarą prieš varžovus ir Rusas maitinamas kamuoliais. Jam jau trūksta kvapo, sunkiai juda, čia sukandęs dantis toliau kovoja Dzūkijos vidurio polėjas. Na, turėdamas tokį ūgio pranašumą, net ir visiškai pervargęs Kaširovas gali pataikyti metimus, nors ir neaukštai pašoka.
viską daro jo didžiuliai gabaritai. Taip, jau pagerino karjeros rezultatyvumo rekordą LKL, 25 taškus yra pelnęs legionierius iš Rusijos. Taip, šiandien yra atsikovojęs 5 atšokusius kamuolius. Vėl keičia gynybos sistemą Lietkabelis, sustoja aikštę. Navickas, dar vienas jo tolimas metimas šį kartą labai netaikliai. Čia nesportinė pražanga turėtų būti fiksuojama. Sušinskas neturi jokio pagrindo net pasiginčyti su teisėjais. Taip, nematėme jokio mėginimo žaisti į kamuolį. Alaras Varakas tą ir bando pasakyti Sušinskui. Taip, keičiami iš karto keli žaidėjai. Ne Arnas Velička keičiamas. Keičiamas ir... Taip, Simas Jasaitis lieka aikštėje. Kaip ir kalbėjome. Leonavičius buvo pakeistas. Manau, kad dabar Simas yra kiek perlaikytas aikštėje. Taip, Lukas Aukštikalnis jau pasirodė ant parkėto, kaip ir tu norėjai, Vaidai. Na taip, bet Jasaitis... O Dominikas Mavro turėtų pakeisti Arną Veličką. Taip, Skučas irgi keičiamas, Kšištofas vėl ant parkėto. Bet pakeitė ir Kaširovą, Alaras Varakas. Na taip, bet kokiu atveju Rusas matyt pažaidęs dar vieną minutę ar kitą jau pats eitų be keitimo ant suoliuko. 3 sekundės. Kšištofas Lavrinovičius per ilgai užsibuvo varžovo baudos aikštelėje. Vėlgi dar vienas puikus įrodymas, kad Lietkabelis šiandien žaidžia prastas rungtynes. Netgi toks patyrė žaidėjas kaip Kšištofas pažeidžia taisyklės tokiame epizode. Alnas Viginsas persivaro kamuolį. Zoninė gynyba, pažiūrėsime ir į asmeninę pereis panevėžiečiai. Taip, ta gynybo sistema, ko vadinasi, kombinuota. Petį, arčiau krepšio. Jo, sudėtingas reidas, tačiau pasibaigiantis sėkmingai. 84-62 plus 22 taškai. Kšištofas gauna kamuolį po krepšių, iš karto pražanga prieš jį yra fiksuojama. Sušinskui fiksuojama ketvirtoji pražanga, 4 turi ir Paulius Petrilevičius, abu šie žaidėjai yra ant parketo. Lietkabelio komandoje nei vienas iš krepšininkų neturi daugiau negu 3 pražangų. Lukas Aukštikalnis. 22 taškai skiriantys ekipas jau atrodo daug, žinant, kad liko tik 6 minutės. Mavra. Niekas kol kas nežiūri krepšį ir Tarolis praranda kamuolį tokioje situacijoje. Man dabar keista, kai Lietkabelio presingas nuo galinės linijos, kuri laiką veikia neblogai, tai dabar tų galimybių paspausti tikrai yra sumažėję, nes aikštėje yra 2 lėtesni žaidėjai, ir Kšištofas, ir Simas Jasaitis. Navickas, reikia kažkam atakuoti, čia jo paslėptas perdavimas Pauliui Petrilevičiui, niekas nesitikėjo tokio perdavimo. Bet net nebando prasižengti, supranta, kad tokioje nelygioje kovoje jis tik padėtų Lavrinovičiui surinkti 3 taškus, o ne 2 iš žaidimo. Atsisakė spaudimo visoje aikštėje panevėžiečiai. 5 minutės 10 sekundžių. Labai aktyvi gynyba savo aikštės pusėje, bet tą gynybą išsklaido šeimininkai Kediminas Navickas. Na, Navickas turi tiek laisvės, kiek turi, sakykime, 3-taškių konkurse, mesdamas metimus iš įvairių pozicijų. Visiškai laisvas, visiškai nedengiamas ir jau nebe pirmą kartą net šiame ketvirtyje Navickas meta niekieno nedengiamas. Na, galvoju irgi ties jo rizikuoti, nėra geras snaiperis, bet matome, kad patyrė žaidėjas prieš tai nepataikė į lanką ir tai jo visiškai neišmušė iš vėžių, šaltakraujiškai pataikė dar kartą iš 3 taškų zonos. Na taip, galbūt Navickas pastarojame turi promesdavo, tačiau Dzūkijos komandoje, kaip ir kalbėjome, jis yra vienas patikimesnių metikų. O čia... Bishi Classic tyras, išgrynintas sidabru. BetSafe. Lažybos. Kazino. Thank you.
Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Ir minutės per traukėlės tikrai neatrodo, kad Lietkabelis ruošiasi sudėti ginklus ir tiesiog užbaigti likusias beveik 5 minutės šiuose rungtynėse. Belaukiant rungtynių pabaigos, Lietkabelis dar bandys užsikabinti, tačiau vėlgi laiko lieka tikrai labai nedaug, jeigu dar galėjome kalbėti, kad per likusį laiką vilčių yra. Dabar, kai panaikinti 23 taškus per beveik 5 minučių žaidimo laiką, situacija yra praktiškai neįmanoma. Reikėtų jau ir tiesiog stebuklingos rungtynių pabaigos. Tačiau kol laiko yra, gali bandyti kabintis. Mavra. Simas Jusaitis greitai prie kamuolį. Vėlgi daug ieškojimų, daug sprendimų Lietkabelio komandos atakoje. Puikus Kšištofo atmetimas aukštikalniu. Šis pataiko iš toli. Bet skirtumas tiek labai didelis. Komanda skiria 20 taškų. Na, žiūrėsime, ar aktyvus presingas savoje aikštės pusėje pasiteisė. Gynybos sistema spastai, vadinamasis trepas. Lavrinovičius su komandos draugu bandė užspausti varžovų gynėją. Kelisonas pakeitė Gedimino Navicką, kuris pataikė porą tritaškių metimų šiame kelnyje. Peti. Jį dengia Donatas Tarolis, kol kas nesiryšta atakuoti amerikietis, lieka 5 sekundės iki atakos pabaigos, na kartais perlaiko kamuolį Peti, šį kartą Žalalis metė iš toli. Užsižaidžia su kamuoliu, labai mėgsta jis turėti kamuolį savo rankose, kartais per ilgai. Jasaitis irgi su Pasvalio komanda žaidė 21 minutę, metė vieną kartą į krepšį ir manyčiau šiandien irgi šiek tiek Simas yra perlaikytas aikštėje. Simo sąskaitoje 8 taškai, tačiau nei vieno pataikyto tolimo metimo. Alnas Vaigincas iš po krepšių, 2 taškai. Nebuvo jo gabaritų varžovo prie pat amerikiečio, taigi visiškai logiškai ir suprantamai pasibaigusi Dzūkijos ataka. Mavra. Pakankamai sėkmingai įdengia Kelisonas. Dabar keičiasi dengiamaisiais alitiškiai. Vaigincas lieka prie Mavros. Čia greičio pranašumą turi kroatas ir jį išnaudoja. Na, kita vertus, aišku, Butautas ieško optimaliausių sudėties variantų per visas rungtynes, na, veik niekam nesiseka. Nors Beineris pelnė 12 taškų, Kšištofas 11, tikrai negalėtume pasakyti, kad jie žaidžia geras rungtynes, jokių būdų. Ir kągi, mes kalbėjome, kokia svarbi šį pergalę yra Lietuvos Dzūkijos komandai, kalbėjome, kad ir Lietkabelis, kuris taikosi į trečiąją, o ne ketvirtoje poziciją, šiandien tikrai nesumažins savo atsilikimo nuo Klaipėdos Neptūno, jeigu visgi pralaimės. O panašu tai, kad mažėjant laikui, mažėja ir Lietkabelio viltis rungtynėse. Tuo tarpu Dzūkai, iškovodami pergalę šiandien, galėtų kaip reikiant priartėti prie pieno žvaigždžių ir Juventus komandų, kurios turi pergalėm daugiau. Na, kodėl to iš pradžių matėme anksčiau tą spaudimą, po to jau Lietkabelis vėl atsisakė presingo, matome, kaip tas presingas veikia. Kažkodėl buvo prieš tai gana ilga atkarpa, kai nematėme spaudimo nuo galinės linijos. Taip, trečiame ketvirtyje buvo to užuomazgų, ketvirtajame kelnyje tik dabar matome rimtesnį presingą. Taip, zoninis presingas. Šį kartą jį ganėtinai lengvai įveikė Dzūkai. Ojojoj, greitai sprendimas, tačiau jis pasiteisina. Na, logiška būtų buvo palaikyti ilgiau kamulį, tačiau neatsispyrė pagundai Vaigincas, kuris buvo visiškai laisvas. Labai norėjo pagerinti savo statistiką amerikietis ir pelno jau 8 tašką. Puiki Žalalio gynyba ir Peineris pameta kamulį. Na, čia reikėjo galbūt atakuoti, o nesiviršti, jau Žalalis buvo labai toli atsitraukęs nuo Latvijos. Vėlgi matėme vieną labai sėkmingą Peinerio atkarpą, dabargi puolime vėl stringa Latvijos, dabargi su aukštikalnio pagalba sėkmingai inicijuoja dar vieną presingą. Sakyčiau, Dzūkija žaidžia turbūt geriausias sezono rungtynes, o Lietkabelis pačias blogiausias. Na, kaip tau atrodo, ar geresnis buvo su Karaliaus Mindaugo turės turnyro ketvirtfinalėje mačo su Klaipėdos Neptūnu? Mačo taip, buvo didesnė. Na taip, tu galbūt tiksliau žaidžia vienas geriausių rungtynių.
bet šiandien galbūt net solidžiau atrodo Litiškiai. Ten vienas faktiškai perišas Peti dažniausiai patraukia komandą, o šiandien matome, kad ne tik perišas Peti ir Kaširovas ir kai kurie kiti krepšininkai rungtyniauja labai naudingai. Taip, ir pergalė tikrai bus užtikrintesnė negu tas į ketvirtfinalyje. Kelisonas, jo metimas aukštą trajektoriją, na, Alytaus Dzūkijos komandos ir galių džiaugsmui ir Kelisonas pradėjo demonstruoti gerą žaidimą. Dešimtasis jo taškas. Mavratoroliui ir taškų nėra, nei pražangos. Na, įdomu tai, kad po Karaliaus Mindaugo taurės turnyro, kuriame Kelisonas pasirodė tikrai labai blankiai, teko kalbėti su Dzūkijos komandos atstovais ir jie, na, taip pusę lūpų buvo prasidarę, kad Kelisonas čia ataka žemė oras nepavyksta. Taigi teisant kalba, kad Kelisonas tikriausiai paliks komandą. Bet matome, žaidžia geres, jau antras rungtynės iš eilės. Žalgirį įmetė 11 taškų ir šiandien pakankamai efektyviai rungtyniauja. Taip, ir amerikietis vaizdo ištėje tikrai negadina, čia iš toli dar prametė Kšištofas Labrinovičius, taigi iš Dzūkų pergalės tikrai niekas nebetims iškovota, na bent jau BetSafe LKL čempionate, tai tikrai įspūdingiausia pergalė šiame sezone. Tikrai. Čia pražanga prieš Paulių Petrilevičių. Trečioji pražanga, o čia Tomas Pačiesas jaunesnysis gauna ir savo minučio aikštėje. Tomui Pačiesui vyresniui labai patinka. Taip. Pagirs turbūt Alara Varaką už šį sprendimą po rungtynių. Tomas Pačiesas jaunesnysis gavo žaidimo laiko ir prieš Kauno Žalgirį. Praėjusiame ture nedažnai taip nutinka, kad dviejose rungtynėse iš eilės šis jaunas žaidėjas pasirodytų ant parketo. Dabar vėlgi, kai rezultatas aiškus, šiais metais 18-ąjį gimtadienį švęsiantis krepšininkas gauna minučių. Kas dalyvavo keturiuose LKL mačiuose, taškų dar nėra pelnė. Galbūt šiandien bus ta diena, kai Tomas Pačiesas vyresnysis galės paplekšnuoti sūnų per petį su pelnytais pirmaisiais taškais. Pamatysime. Paulius Petrilevičius. Petrilevičius pataiko baudų metimus ir štai taip, Dzūkija ne tik atlaiko Lietkabelio komandos bandymus persverti rungtynių eigą, bet ir padidina rezultatą. Starolis, čia Čepukaitis iš pokrepšio. Ketvirtasis Čepukaičio taškas. Taip, šiandien labai epizodiškai jis pasirodydavo rungtynėse. Ypatingai po pirmojo kėlinio Paulius Danisevičius. Tomas Pačiesas, Paulius Petrilevičius keičiami atakos kraštai ieškant laisvesnių plotų ir pražanga. Antroji komandinė Lietkabeliui. Tiksi paskutinė minutė rungtynėse. Na, jeigu Dzūkija toliau taip rungtyniausi, jeigu išlaikys panašų žaidimo lygį ir gali pakovoti kokios ir galbūt šeštosios vietos reguliariajame sezone. Juolab, kad ir tvarkaraštis leidžia taip manyti. Kitos rungtynės bus čia Lietuje su Prienų Birštino Vytauto ekipa, kuri užima paskutinę vietą. Po to seks išvyka į Pasvalį ir rungtynės su Pieno Žvaigždėmis. Taigi dvi rungtynės, kuriuose reikia galvoti apie pergalę, norint lipti turnyro lentelėje į viršų. Na, o kovo mėnesio pabaigoje laukia rungtynės čia Lietuje su Vilniaus Lietuvos ryto klubu. Ir galbūt tikrai turėtų žaukti sparnai Dzūkijos krepšininkams po tokių fantastiškų rungtynių. Nu, keista kalbėti apie toliau besitęsiantį išvykų prakeiksmą Lietkabelio komandai. Tas prakeiksmas galės būti nutrauktas tik kovo 25 dieną ir varžovas tikrai nebus lengvas Kauno Žalgirio ekipa. Taigi, nepas lengviausia. Jeigu ir tąsik pralaimės panevežiečiai, bus beveik 5 mėnesiai be pergalės išvykose. 119 dienų ir dienos toliau tiksės. Mavra pataiko bus iki nuo baudų metimo linijos. Trisdešimt sekundžių lieka iki rungtynių pabaigos. Viskas yra aišku, beliko sutvarkyti likusių šių rungtynių formalumus. Digincas. Pabando ir jis pataiko. Na, įdomu, kad vakar dviejose iš trijų vykusių BetSafe LKL čempionato rungtynių dvi komandos permetė 100 taškų, pelnė pasiekė 100 taškų ribą. Na, Dzūkai tikriausiai jos jau nebepasieks.
Karolis. Pavėluotas perdavimas Mavrai, taigi galutinis rungtynių rezultatas 98-73 ir visi Alytaus Dzūkijos komandos sirgaliai, kurie nepatingėjo šiandien nukakti iki sporto rūmų, šiandien pamatė tikrai netikėtą, nelauktą, bet labai saldžią pergalę prieš Panevėžio Lietkabelio komandą, kuri buvo sutriuškinta 25 taškų skirtumu. Taip, labai netikėta, galbūt nepavadintume sensacija, sakyčiau, didelė staigmena, kad dar įveikė tokių skirtumų. 25 taškais triumfuoja Dzūkija, kuri yra gerokai žemiau turnyro lentelėje už Panevėžiečius. Ir manau, Ramūnui Būtautui tikras galvos skausmas, kaip pagerinti komandos žaidimą, pirmiausia, išvykose. Taip, ir Alytiškiai šiandien nepralaimėjo ne vieno kėlinio, laimėjo pirmąjį, antrąjį ir ketvirtąjį, o trečiąjį sužaidė lygiosiomis su Panevėžio Lietkabelio ekipa. Tuo tarpu panevėžiečiai ir toliau tęsė savo pralaimėjimų išvykose seriją. Jau šeštasis pralaimėjimas iš eilės. Keista, kad kalbame apie ketvirtąją vietą čempionate užimančią komandą, kuri niekaip negali iškovoti pergalės išvykoje nuo praėjusių metų lapkričio mėnesio. Žinoma, namuose reikės reabilituotis, namuose reikės kovoti dėl pergalių. Galbūt žemiau ketvirtosios pozicijos Lietkabelis jau nebenukris iki reguliariojo sezono pabaigos, tačiau jeigu tų pergalių nebus, viltys apie trečiąją vietą taip pat liks tik miražu. O šiandien rezultatyviausiai Dzūkų gretose rungtyniavo rusas Anatolijus Kaširovas, pelnęs net 25 taškus. Jūsų laukia karšti interviu su Luku Aukštikalniu ir Gediminu Novicku, o mes sporto komentatoriai, aš Rytis Kazlauskas ir mano kolega Vaidas Čeponis, su jumis jau atsisveikiname. Iki. Tik Alytaus Dzūkija iškovojo pergalę 25 taškų skirtumų. Lukai, na, turbūt netikėtas toks rezultatas, kuris dega šviesintėje ne tik tau, bet ir daugeliu krepšinių aistruolių. Na, kas nepasisekė šiandieną, turbūt.